Tai LRT forumas, prezidentas Gitanas Nausėda. LRT forumas ir šį vakarą forumo svečias, prezidentas Gitanas Nausėda. Labas vakaras, prezidente. Labas vakaras. Su šalies vadovu artimiausią valandą aptarsim svarbiausius gynybos, užsienio politikos, ekonomikos ir vidaus politikos klausimus, o klausimus pateiks ir skirtingų medijų žurnalistai. Tai Aleksandra Ketlerienė, LRT LT portalo vyriausio redaktoriaus pavaduotoja. Sveiki. Tadas Ignatavičius, Lietuvos ryto žvalgininkas. Labas vakaras. Ir Saulius Jakučionis, BNS agentūros vyriausias redaktorius. Labas vakaras. Na, ko gero, prezidentė, reikėtų pradėti nuo svarbiausios žinios Lietuvoje. Ir čia jau ištisą parą svarbiausia žinia, tai Lietuvos krepšininkų pergalė prieš Jungtinės Amerikos valstijas. Iš Vašingtono per praėjusią parą skundų nesulaukėt jokių? Ne, nėra jokių skundų, jo labiau, kad ir amerikiečiam dar ne viskas prarasta, jie galės su mumis susitikti antrą kartą finale. A, ne? Ir galbūt galėsim konstatuoti, kad ir antrą kartą mes buvome stipresni. Tai prognozuotumėt finalą iš karto, ne, su amerikiečiais? Labai norėtųsi, žinoma, aš tikrai matau, kad šitas čempionatas labai konkurencingas, labai įdomus. Vakar visą dieną tikrai praleidau prie ekrano, kaip pradėjau žiūrėti Braziliją, Latviją, perėjau prie lietuvių. Ir po to dargi labai įdomus mačas Kanada, Ispanija. Ir tikrai buvo ką veikti. Tu turi darbo kažkokio? Prabėgo kaip akimirka. Ir labai gerai baigėsi pergalė. Gerai baigėsi. Saulius Jakučionis, prašau. Prezidente, gal pats vyksite į Filipinus stebėti atkrintamųjų kovų? Žinau, tai yra tokių minčių, bet bėda ta, kad tuo pat metu aš turiu dabar labai nemažai įsipareigojimų. Reikėtų ieškoti labai nedidelio langelio. Trečiadienį išvykstu į trijų jūrų iniciatyvos susitikimą Bukarešte. Kitą savaitę sukviečiamas į aukšto lygio ekonomikos konferenciją Krynicoje, kur pats prezidentas Duda asmeniškai pakvietė dalyvauti ir matyt bus galimybė susitikti ir su Pietų Korejos premjeru tenai. Po to Jungtinių tautų generalinė asamblėja New York'e, tai čia galbūt būtų kalba apie 2-3 dienas ir reikia taip ištaikyti tą langą, bet tokia proga, jeigu mūsų vyrai žais finale ir pataisykite mane, jeigu klystų, man atrodo, pasaulio čempionate sidabro dar neturėjome, ar turėjome? Sauliu, man atrodo, kad neturėjome. Tai štai, bet kuriuo atveju, čia tik tai bloguoju atveju, bet geruoju atveju tai būtų įvykis, kuris turbūt nuo Žalgirio CSKA laikų neturi analogų, o gal net ir yra dar reikšmingesnis. Pasaulio tapti čempionais ir turėti tokią realią galimybę, dėl šito galima ir pešiom nainti. Turėtumėm daug laisvadienių, ko gero po... Aš manau, kad reikėtų po to savaitę apmastyti tai, kas įvyko. Kazlų Rūdos meras valdybės darbuotojams paskelbė šiandien laisvą dieną, tai jūs nesvarstėt prezidentūros darbuotojams? Tapai. Žinote, mums visos dienos, taip kad šeštadienis, sekmadienis jau seniai nebetarpuoju kaip laisvadienio ir tai yra labai sąlyginė savoka prezidento darbe. Nu, jeigu prezidento darbe, tai reiškia ir patarėjų, daugelio patarėjų darbe taip pat, nes jie turi važiuoti arba dalyvauti su manim. Taip, apie jūsų šiandieninę darbotvarkę, pirmadienis darbingas ir šiandien susitikot su užsienio reikalų ministru. Retas susitikimas jūsų darbotvarkė yra. Dar vasaros pradžioje, kai vyrė diskusijos apie vyriausybės ir prezidentūros santykius, tuo metu Landsbergis sakė, kad jūs nematote poreikio su juo susitikti. O kas dabar pasikeitė? Niekas nepasikeitė. Tiesą sakant, mes ne visus susitikimus ir skelbėme. Šitas buvo paskelbtas prieš tai, ne taip jau ir daug savaičių prieš buvome susitikę lygiai tais pačiais darbiniais klausimais. Šiandien irgi svarstėme normalioj dalykinė atmosferoj tuos darbinius klausimus, būsimus paskirimus, kai kuriuos numatomus renginius, kur Lietuva turi aktyviai dalyvauti. Žinote, nedarykime dramos ten, kur jos nėra, santykiai yra normalūs. Taip, mes nesame politiniai sąjungininkai, visi tai puikiai žino, niekam aš čia jokios naujienos nepasakysiu. Ką? Bet esant normaliai valiai iš abiejų pusių, mes tikrai galime naujiena? Ir kalbėtis, ir priimti sprendimus kartu. Aleksandra Ketlerienė, prašau. Nesiniai žiniasklaidoje pasirodė informacija dėl skundų dviejų ambasadorių atžvilgių Jungtinėje karalystėje ir ambasadoriaus prie NATO. Ar kalbėjote apie šią situaciją su ministru ir ar pats pasitikite ambasadoriais? Ta informacija, kurią aš dabar disponuoju, man leidžia pasitikėti jais. Be jokios abejonės, ypatingai kaltinimai, na, mobingu ar panašiai, turi būti labai tiksliai ir atidžiai ištirti. Tai yra rimtas kaltinimas ir tikrai turėtų būti pažiūrėta labai rimtai. Tai ir yra daroma.
Bet kita vertus turime tą daryti subtiliai, nes esame krištolo parduotuvėje, nes diplomatijos pasaulis yra krištolo parduotuvėje, kur sutepti žmogaus reputaciją galima per vieną sekundę, atstatyti neįmanoma net ir per keletą metų. Štai kodėl aš tikrai noriu, kad tas tyrimas vyktų toliau, kad jis atsakytų visas abejones ir visus klausimus. Ir tada mes galėsime daryti sprendimus. Saulius, noriu papildyti, prašau. Prezidentė, dėl ambasadoriaus Matulionio situacija mums kaip stebėtojams yra šiek tiek labiau žinoma. Patys dalyvavome, stebėjome pasiruošimą NATO viršūnių susitikimui Vilniuje. Matėme, kad užsienio reikalų ministerija ir prezidentūra laikosi skirtingos taktikos dėl to, kiek spausti ir kaip spausti sąjungininkus dėl palankesnio teksto Ukrainai NATO viršūnių susitikimo išvadose. Ar šioje vietoje ambasadorius ir liko tarp dviejų ugnių? Ne, ambasadorius neliko tarp dviejų ugnių. Ambasadorius kartu su visa derybininkų komanda vykdė savo funkcijas. Manau, kad visi tie priekaištai, kurie jam buvo skelbti, jis pats turės puikią galimybę atsakyti, nes tokie klausimai ir klausimynas pateiktas ir kiek man žinoma, jis pats atsakė. Aš žinoma norėsiu susitikti su juo taip pat, išklausyti jo įvykių versiją. Bet kuriuo atveju noriu, kad jūs suprastumėt, derybų procesas nebuvo toks paprastas ir jo eigoje buvo tam tikra dinamika, atsirado ir Jungtinių Amerikos valstijų veiksnys ir kitų valstybių aktyvus dalyvavimas buvo ir buvo momentų, kuomet reikėjo rinktis, kuomet vienos teksto dalis, išvadų dalis buvo sukabintos su kitomis teksto dalimis ir patikėkite mažiausiai, ko aš norėjau, būdamas šeimininkas NATO viršūnio susitikimo, kad visi susėstų lėktuvus ir išskristų ir apskritai nebūtų jokio dokumento priimta. Tai būtų buvę didžiausia katastrofa ne tik tai NATO, bet ir ypatingai Lietuvoje. To nesitiko, aš vertinu NATO viršūnių susitikimo rezultatus ne kaip gerus, o kaip labai gerus. Dokumentai labai svarbus, labai reikšmingi visose jų dalise, įskaitant ir Ukrainą, nes tai, kas padaryta dėl Ukrainos, visi visuotinai sutiko, kad dėl Ukrainos dabar nebėra klausimo, ar ši šalis taps NATO nare, klausimas pasikeitė iš principo į kitokį klausimą, kada Ukraina taps NATO nare. Bet užbaigiant tai, ką kolegos klausė dėl ambasadorių, tai konkrečiai ambasadorius prie NATO, pana Deivido Matulionio atveju, ar jūs nematote, kad čia tam tikro bandymo galbūt suvesti sąskaitas su ambasadoriu? Nematot keršto? Aš nenoriu iš karto vadovautis sąmokslo teorijomis karto mėginti čia išvelgti kažkokių piktų kėslų. Manau, kad bus gerokai aiškiau, kuomet aš išgirsiu iš ambasadoriaus jo įvykių versiją. Paprašiau ministro, kad pateiktų visą chronologiją dokumentų ir įvykių taip, kaip jie mato šitą situaciją. Ir manau, kad galutiniame rezultate galėsiu labai aiškiai išvadą pasakyti, ar pasitikiu ambasadoriumi, ar kitoks variantas. Ukraina keičia gynybos ministrą, nes korupcijos... Ar pasitikiu ambasadorium, ar kitos variantas, ar nepasitikiu? Skandalai su kariuomenės aprūpinimu niekaip nesibaigė ir Ukraina skundžiasi, kad negauna visų pažadėtų ginklų. Kiek jų tiekimas stabdo būtent korupciją ir kiek tai svarbi priežastis sąjungininkams tiekiant ginkluotę ir nevykdant savo pažadų? Tai svarbi priežastis, tai labai svarbi priežastis, kadangi... Tos valstybės, kurios teikia paramą Ukrainai, yra demokratinės valstybės. Reiškia, jos turi paisyti ir savo visuomenių nuotaikų, ir rinkėjų nuomonės. Na ir įsivaizduokite, kad rinkėjai vienoje ar kitoje valstybėje mato, kad yra labai ryškus korupcijos skandalai toje valstybėje, į kurią yra nukreipiama parama. Tai suduoda didžiulį smūgį tos valstybės reputacijai, šiuo atveju Ukrainos reputacijai. Ir man visiškai suprantamas Ukrainos prezidento Volodymyro Zelenskio noras, kiek galima apsivalyti nuo tų korupcijos apnašų, kurios okay, vis dar egzistuoja. Ir čia man atrodo viena netgi sąlyga galų galiai NATO stoti, kad ten korupciją tu turi kažkiek ten sumažinti, panu ir kovoti, actually to žingsnius daryti, ne? Ar aš maišau ir pas mus Lietuvoje mes irgi ten kovojam su ta korupcija, kad, nes tai vienas iš tų reikalavimų, jeigu tu nori visokius ten NATO patekti. Man atrodo, nemaišau, bet, čia...
tuo pačiu apvalyti Ukrainos įvaizdį tarptautinės bendruomenės akise, kadangi nuo to tikrai priklauso ne tik tai dabartinė parama, bet ir ypatingai ta parama, kuri bus skirta dar ateityje. Ar F-16 dėl to ir vėluoja? Ne. Ne, aš nemanyčiau, kad dėl to, kai kada dalykai yra susiję ir su tuo, kad tiesiog vienas dalykas yra priimti sprendimą, kitas dalykas įgyvendinti tą sprendimą, tai galiu duoti konkretų mūsų pavyzdį, mes galėjome pranešti Ukrainai tą gerąją žinę dėl NASAMS dviejų paleidėjų pateikimo jiems na, praktiškai prieš pusantro mėnesio, kuomet lankiausi Ukrainoje. Ir galime pasakyti, kad pažadą įvykdysime rugsėjo pabaigoje, nes tiesiog reikia pagaminti, reikia sukomplektuoti, reikia pristatyti. Tai dabar galėjau jau sukonkretinti prezidentui Zelenskiui paskutinio savo vizito Kijeve metu, kad tai padarysime praktiškai rugsėjo pabaigoje, vėliausiai spalio pradžioje. Taip kad ir kitos valstybės dėl logistinių, dėl technologinių, techninių priežasčių priima sprendimą politinį, o po to jį ir įgyvendina. Saulius, prašau. Prezidentė apie Ukrainą. Lūkesčius prieš Ukrainos kontrpuolimą šį pavasarį kėlė tiek karščiausiai jos rėmėjai, tiek pats Kyjivas, tačiau operacija, na, kol kas nebuvo pasiekta kažkokių reikšmingų rezultatų. Ar man vienam ar čia klausimai kol kas tokie standartiniai, kur jau atrodo 100 kartų skaitėm tuos atsakymus ir aišku Nausėda, tai kokias atsakymą duos tą, ką mes jau girdėjom 100 kartų. Dabar ką čia pašnekės apie minas, apie tai, kad lūkesčiai visą laiką, nu, planai daromi ten, bet tada, nu, realybėje visai visą laiką kitai būna. Realiai progresas vis tiek vyksta, gal netoks greitas, nieks nenumatė ten tiek daug minų ir tai labiausiai stabdo. Ukrainiečiai neskuba, nesaugo gyvybės. Ar mes išgirsim tą patį atsakymą į tą patį klausimą? Tipo, ar tikrai negalima įdomesnių klausimų paklausti? Man tas gal, nes mes žinom, ką jis pasakys šitais klausimais, ne, ir man atrodo, jis jau yra net sakęs tuos klausimus. Tai nežinau, man kol kas, nu, čia dar tik 10 minučių, bet nežinau, norėtų snerti gal giliau į labiau tokius karštesnius klausimus, nežinau, pagrilinti biškiuką, o ne, nu, bet I guess čia forumas, čia gal net neturėtų būti kaip su Kelaičių laida, dažnai karštos kėdės, kur tiesiog iš karto atakuoja ar panašiai, nu, tarkim. Tatų mūšio laukia. Nepaisant to, vis pasigirstančios kalbos apie galimas Ukrainos taikos derybas su Rusija susilaukia, sakyčiau, visuotinio pasmerkimo įskaitant. Ai, čia apie derybas, okay, gal geriau. Kas jums leidžia šiandien tikėti, kad Ukraina gali laimėti tą karą mūšio laukia? No. Pirmiausia, Ukrainos pusės nuoseklumas, drąsa, karinis išmanumas ir turbūt ta tvirta valia, kurią gali turėti tik tai valstybė, kuri gina savo laisvę ir gina savo teritoriją. Rusija tikrai niekada neturės tokios motivacijos, tie kareiviai, kurie yra siunčiami į Mėsmalę, jie tiksliai ir nežino, už ką jie kovoja. Jie gali būti... Gerai, nu jie žino, už ką jie kovoja ir blemba. Sakymas, whatever. Pripūsti visokiausių mitologinių dalykų ir Rusijos propaganda tą puikiai sugeba padaryti. Tai jo, tai reiškia, jie turi tą. Neturės tvirto įsitikinimo ar šito jausmo širdyje, kad jie kovoja iš... Jo, ir esmė ta, kad nu, kai ten tie visi tada karininkai ir panašiai sako, kad realiai čia yra overblown dalykas, kad realiai tu tenas, kai atsirandi apkasuosi, kaip jie ten sakė, kad tu kovoji už šalimai esantį savo žmogų ir jis kovoja už tave, tipo, ne ten kažkokieno, kažkų politikų ten idėjas ar kažką, kad tipo, išnyksta tokie dalykai for the most part, aš nežinau, man tokie atsakymai visokie čia, kaip pasakai kažką, bet ir nieko. Savo šeimas. Už savo motinas, už savo tėvus, už savo vaikus ir kad jie turi tik vieną vietą gyventi pasaulyje, tai yra Ukrainos teritorija ir jie šventai gins iki galo. Štai kodėl aš manau, kad jie toliau tęs kontrpuolimą, jisai duoda tam tikrų rezultatų, bet Rusijos pusė pasirengė tam kontrpuolimui. Jie nori padaryti taip, kad tas kontrpuolimas Ukrainos pusėje kainuotų didelius žmogiškuosius praradimus, gi Ukrainos pusė nori, kad jie būtų kiek galima mažesni. Štai kodėl galbūt mums iš šalies žiūrint ir žiūrint per televizijos ekraną atrodo, kad puolimas galėtų būti ir drąsesnis, ir greitesnis, bet tai būtų daroma didžiulių praradimų tiek technikos, tiek žmonių sąskaita. O tai yra Ukrainos prezidentui nepriimtina ir aš visiškai jį suprantu šitoje vietoje. Prezidente, pastaruoju metu girdim ir tai, kad na, didėja tarsi spaudimas iš vakarų šalių, vakarų lyderių, sąjungininkų. Taip pat tai nebuvo blogas atsakymas, tiesiog nu, mes girdėjom tą atsakymą. Gal ne tais būtent žodžiais, bet dalį net atspėjau, bet pretty much mes girdėjom jau kartas po karto ir kokio tu kitokio atsakymą tikėjais.
Tai tipo, net nežinoma, beverčiai klausimai kol kas. O, na, sėsti prie derybų stalo ir toks nusivylimas galbūt netikėjimas, kad šį karą galima užbaigti Ukrainos pergalę ir, ir raginimus sėsti prie derybų stalo. Jūs tie signalai pasiekia, kai pasiekia, galbūt jums jūs bandoma kažkaip spausti, kad jūs irgi darytumėt įtaką kažkokią vienokią ar kitokią ponui Zelenskiui. Be abejo, mes negyvename beorėje erdvėje ir tie signalai mus pasiekia. Kartais jie yra truputį mistifikuojami ir kartais na, iš kažkokių gandų mėginama sudaryti įspūdį, kad labai koncentruota forma Ukraina kviečiama ir stumiama į derybas. Mes labai aiškiai, Lietuva, aš pasakiau šitoje vietoje, kad mums nepriimtinas bet koks derybų modelis, jeigu jame nedalyvauja Ukraina. Jeigu už nugaros Ukrainai kažkas derasi trečiasis su Rusija. Tai kol pati Ukraina neapsisprendė, o mano žiniomis yra apsisprendusi atstatyti savo teritoriją tokią, kokia ji buvo, niekas negali priekiauti Ukrainos teritorijomis jos sąskaita. Tokia yra mūsų pozicija ir mes priešinsimės bet kokiai kitai pozicijai, kuriuose bus mėginta paminti šį kartą jau galimai iš vakarų pusės Ukrainos suverenitetą ir nuspręsti, kiek teritorijos jai reikia palikti, o kiek teritorijos turėtų būti atiduota grobuoniui tam, kad jisai kuriam laikui nusiramintų. Visi puikiai suprantame, kad grobuonis nusiramins tol, kol jausis sotus, o po to eis toliau. Taip, Saulius, prašau. Tai ar esate sulaukęs konkrečių prašymų? Jo, neatsakė realiai tą klausimą. Ne? Ne. Kalbant apie Baltarusiją, kuri irgi yra na, šitame kare, ir iš tikrųjų iš visuomenės turbūt dviejopos reakcijos. Vieni žmonės nerimauja, bijo, ko mes galim laukti iš Baltarusijos, tuo metu kiti na, važiuoja apsipirkti, nepaisant visų raginimų nevažiuoti, perspėjimų ir panašiai. Taip pat mes pradėjome girdėti apie galimybę uždaryti sieną. Kaip manote, na, kokią grėsmę šiuo metu kelia Baltarusija Lietuvai, Lietuvos gyventojams ir na, ar tas sienos uždarimas ką nors išspręstų? Baltarusijos režimas yra grėsmė. Ne Baltarusijų tauta yra grėsmė, bet Baltarusijos režimas, kuris naudoja žmonės savo piktiems kėslams, yra grėsmė. Ir na, negalime būti tokie naivus ir turėdami didžiulę sieną su, ilgą sieną su Baltarusija, tikėtis, kad visi žmonės, kurie kerta mūsų sieną ir nusprendžia apsigyventi Lietuvoje yra su visiškai gražiausiais tikslais čia atvažiuoja. Taip, iš tikrųjų, politinė prasme persekiojimų žmonių, kurie baiminosi dėl savo sveikatos ir gyvybės, buvo labai daug, ypač 2020 metais, 2021 metais. Ir dabar dar tokių yra ir humanitarinis koridorius tikrai turėtų būti atviras. Tačiau netmetu tos galimybės, kad tarptų įvažiavusių žmonių, kuriems mes išdavėme leidimus gyventi ir kuriuos vėliau identifikavome kaip grėsmę nacionaliniam saugumui keliančių žmonės, jeigu neklysiu, tokių bemaž tūkstantis susidarytų. Wow. Na, tai yra žmonės, kurie galbūt nusprendė eiti kitų kelių. Galbūt aš nenoriu apkaltinti, kad jie yra KGB agentai, bet jie galbūt nusprendė tiesiog apeiti sankcijas tokiu būdu gyventi gerai vakaruose, o verslą toliau vykdyti rytuose. Tai visokių čia galima variantų prigalvoti ir manau, kad tokių variantų tikrai yra. Štai kodėl mes ne dabar, ne šiandien, o jau vakar ir užvakar sakėme, kad priimkime sprendimus, kurie būtų adekvatus abiem valstybėm, kurios yra nedraugiškos mums. Tai yra tiek Rusijos, tiek Baltarusijos valstybėm. Tačiau tuo metu buvo galvojama, kad Baltarusijos piliečiam turime daryti išimtį. Dabar, man atrodo, jau galvojama šiek tiek kitaip, ypač po Wagner grupuotės atėjimo į Baltarusijos teritoriją. Tai Wagner grupuotė gali pajudėti ir į vieną, ir į kitą pusę, bet tikrai patikėkite, Aleksandras Lukašenka nuo to niekiek nepasikeis. Ir jo retorika arba tikslai NATO valstybių atžvilgių ir ypatingai kaimyninių valstybių atžvilgių tikrai... Įdomu iš tikrųjų. Nu čia ta grėsmė, tipo, nežinau, man atrodo yra du variantai. Tipo, kaip galima žiūrėti tą... saugumo dabar ir panašiai. Vienas variantas yra tas, kad dabar yra kaip tik saugiausias laikas mums, actually minimum investuoti, kiek tik galim, ten pusantro kiek procentų reikia dėl NATO ir panašiai, bet tipo, į tą apsaugą minimumą. Tipo, su ta mintim, kad Rusija yra dabar nusilpus ir mes NATO, ir jinai nelies NATO, ir tipo,
su ta idėja, kad tos pinigus tiesiog investuoti, pavyzdžiui, švietimą, kad ir švietimas, su idėja, kad po 15 metų atsipirks. Aišku, tai niekad nebus, bet, nu, tarkim, tokia teorija, kad dabar mes taip esam, kaip čia, surizikuoti tarsi suloš tokia, kaip per kokį StarCraft, žinai, pradžioje investuoji ne į armiją, o į ekonomiką ar savo ten, ar švietimą, nu, į kažką, kas po 10-15 metų turės tos dividendus, žinai. Ir dabar sužaisi taip, nes dabar galbūt palankiausias tam laikas, kol, nes, nu, aš neprokurne manau, kad Rusai dabar, net jeigu su Ukraina kažkaip po pusmečio susitartų ar kažkas baigtų, taip, nemanau, kad jie dabar ilgą laiką dar naudėstų kažką, tuo labiau NATO šalį. Taip, vien iš tos, taip, ant tokio surizikamą eiti ir investuoti labiau. Arba iš kitos pusės, kaip tik alarmas iki aukščiausio lygio, kad dabar reikia absurdiškai ginkluoti iki dantų, nes pavojų didžiausiai mes esam trečio pasaulinio ir viskas ragai ir panašiai. Tipo, man atrodo, yra dvi stovyklas, kaip, nu, iš dviejų pusių tą galima žiūrėti. Bet, jie, aš nemanau, kad Rusai ten pajėgus iš vis kažką dabar daryti. Ir jo, jie niekad nėra pirštų jokios NATO šalies palietę, tai čia nebent čia, jeigu jie actually pradėtų griūti ir tada trečią pasaulinį keltų su atomkiam, bet tada mums, kažin, ar padės labai, kai atomkės ant mūsų mėtis, mūsų ten ginklai turimi. Jo. Bet kai ten tik tokia, kokiam ten kurmiai beha duchino ten apie Europos Sąjungą, kur kalbėjo ir panašiai, ir paramas ir panašiai, ten labai žmonės, aš vienam pasakiau, taip, kad ukrainiečiai realiai kovojo už mūsų visų laisvės ir panašiai. Ir žmonės tada labai tą priėmė, kad literaliai aš galvoju, kad Rusai ateis, nu, su savo kareiviais į Lietuvą. Aš kaip tik negalvoju, kad tai bus. Bet žmonės gal neįvertina tos rusiškos įtakos prieš laisvę. Prieš mūsų laisvės, prieš mūsų vakarietiškas ten arba vertybės, arba žmonių laisvės, arba propagandos netgi pusę paėmus, kad Rusai per savo finansavimus, per gilius ryšius, jie daro smarkį įtaką. Ir rinkimams, ir visuomenės susiskaldimui, ir sąmokslo teorijoms sklindančiams. Jie kelia grėsmę mūsų laisvėj, bent jau aš, kai kalbūt, iš tos pusės daug, nu, markesnis, kaip čia, įtaka ta į valstybę, į mūsų laisvės, negu kad, nu, kariai, nes man atrodo, karių jie neves tikrai, nu, bet čia, vėlgi, viskas įmanoma. O dabar mes žinom ir jų planą, ten tą iš LRT straipsnio tų tyrimų paviešintų iš Baltijos šalių, kurie tenais, kaip jie ir investuoja ir pastumia visi tas politinės partijas, galbūt tokius judėjimus, šie pavienius, kad sukeltą šurmulį, kad padalinti tautą, kad paskleisti, kad ir vat apie, nu, aš nežinau, čia ir tą paskleidė, žinai, bet apie tą mūsų tą mokymo programą, žinai, va čia mokins vakarietiškai vaikus tvirkins. Šitas gal ne iš rusų atėjo, bet tos ideologijos, tie, kur įtiki tom ideologijom, tai yra rusų propaganda. Jie paskui pritaiko jau patys, a, jo, žiūrėk, jo, rimtai vakarai tą daro, jie kaip saugot vaikus. Ir kartais tiesiog tie naudingi idiotai, jie jauniem net nemokė tiesiog to įtikė, nes ten tiesiog jie pagauna tokius žmonės, kurie tiki dalykais. Kai kuriem gal ir sumoka, kaip Reuters tyrimas parodė, kur, pavyzdžiui, Vokietijoje yra partijos. Ir tada ilgas sąrašas žmonių, kurie susiję Baltijos šalyse, kuriem actually Maskvos pinigų atsekė. Tai vat įdomu ten yra, kad galvoja žmonės, kad ta grėsmė, laisvė ir panašiai tai yra tik pro ginklus. Ne, tu gali rinkimus įtakoti, tu gali politinės partijas kažkaip vat, nu, pakreipti savo pusę ir panašiai. Ir tada vat turi situacijas, kai ten, nu, gal pas mus to nebūt, nes mes jau NATO esam, bet vat kaip Moldovai, kur ten dalis Moldovos challenge arba ten toj pietų. Kaip Osetijai? Jo, pietų Osetijoje ten arba vat galų galiau Ukrainos pažiūrė ir vat per tą spaudimą, per tą padalinimą, per tą kivirčimą, kaip per tą propagandą, per tas botų farmas, per sąmokslo teorijas, tai įtakoja valstybės visą visuomenės nusteikimą, mąstymą galų galia žmonių. Tas pavojus yra ir kol Rusija turi lėšų, kol jie tą savo ruskį mir veda pasaulį ir turi galimybę vesti, to jie niekad niekas ir nebus saugus. Tai ukrainiečiai vien iš tos pusės žiauriai silpina Rusiją ir jos pajėgumus. Ir ne tik, kad aišku, ir visus regionus aplinkui iš karinės pusės apsaugo, nors, nusakau, aišku, čia ilgas laikas praeitų, kol Rusijai kažką sugalvotų vėl daryti ir turbūt ne prieš NATO šalį. Bet dar ir iš tos pusės, kad mažina resursus, kuriuos vat gali paskui egzertinti kitas šalis ten ir kitas vietas. Ten netgi ta pati kova dėl Afrikos galbūt vieną dieną pasikreiptų į kitą pusę, žinai, labiau ten. Nu, bet ten atskira tema. Bet jo, tas grėsmė Rusijos, tai nėra tik tais jos ginklai.
Ir gali būti, kad netgi ta propaganda Rusijos ir tie melai ir naratyvai Rusijos yra netgi dar, kaip čia, pavojingesnis ginklas mums ir kur dar daugiau žalos padaro mūsų visuomenė ir laisvėms. Tai nepasikeis ir tai turime projektuoti, darydami savo sprendimus. Ką daryti su piliečiais, Lietuvos piliečiais, kurie, na, vis dar nemato grėsmės ir važiuoja į Baltarusiją? Pirmiausia, norėtųsi kreiptis į juos ir tikrai, na, paskatinti gerai apgalvoti tuos savo sprendimus, nes jie gali patekti visiškai be savo kaltės į labai keistas istorijas ir galbūt net laikinai prarasti savo laisvę. Ir būti apkaltinti tuo, ko jie niekada nepadarė, vien tik dėl to, kad nusipirktų truputį pigiau dešros. Na, tikrai, man atrodo, tai nėra adekvatu, bet elgtis diktatoriškai ir nurodinėti piliečiams, kur jie turi pasilikti ir kur jie turi važiuoti, tai jau diktatoriškos valstybės atributas, mes tokia valstybė nesame. Ačiū už atsakymus gynybos ir užsienio politikos klausimais, judam gal prie vidaus politikos ir pirmas klausimas toks paprastas, politika, kodėl kišiau nesakėt, ar dalyvausit prezidento rinkimus. Aš manau, kad turiu tokią teisę. A, jo, čia pradėjom skaityti. Turiu pirmiausia teisę per šitą bėgimą ir tokį nuolatinį lenktyniavimą su laiku tiesiog surasti keletą savaičių rimtam apmąstymui, ar aš galiu dar vykdyti savo misiją, pirmiausia, žvelgiant iš mano žmogiškų pozicijų. Ar turiu tam pakankamai sveikatos, ar turiu pakankamai noro kovoti politinėme lauke. Kovos elementų dėja čia yra labai nemažai ir kartais ta kova peržengia ir garbingų taisyklių ribas, bet aš matau tame prasme tol, kol tikiuosi. Kokio šūdo atrinkime, būkime vieningi straipsnį. Fak, ne, aš ištinius ne tą žinutę. Apsimeskim, kad tu tik nepalinkinai, būkim vieningi straipsnį. Įgyvendinu savo konstitucinę priesaiką, kurią daviau tuo metu, kai buvau išrinktas ir inauguruotas. Manau, kad tą padarysiu, kaip ir ne kartą kalbėjau šių metų pabaigoje ir tikrai nėra taip, kad aš tą sprendimą jau esu padaręs, tik tai dabar čia mėginu koketuoti su visuomenė ir jo neskelbiu. Aš tikrai dar noriu paimti tam tikrą krepšinio terminais minutinę, nors tai nebus minutinė pertraukėlė, ir susidėti viską savo gyvenime ir pasakyti tą sprendimą. Tęsiančią temą, vis tiek įvardyjamas garsiai ponas Anušauskas kaip galimas jūsų varžovas prezidento rinkimuose. Pone prezidente, jūs kritikavote ministrą Anušauską dėl galimai jos kleistos riboto naudojimo informacijos, tačiau prokurorams pradėjus kiteisminį tyrimą, dėl šio fakto nereikalavote, kad jis, na, būtų ar atsitrauktų, ar būtų nušalintas nuo pareigų. Kodėl? Ir ar tai nesukuria blogo precedento, kad ir kiti aukštas pareigas užimantis pareigūnai tyrimo metu gali likti savo postuose ir laukti jų pabaigos? Aš labai sąmoningai vengiau atskleisti poziciją, kai generalinė prokuratūra pradėjo tyrimą šio klausimu, kadangi šitai būtų daroma įtaka šitam tyrimui. Tikrai nesijimu savo spręsti, ar šiame dispute mes esame teisūs, ar ponas Anušauskas, kuris pateikė savo kontrargumentus. Jūs pats buvo dalyvis to pokalbio. Prašau. To susitikimo pats dalyvis buvo. Jūs žinot, kaip viskas vyko. Juk. Mano nuomonė, jis pažeidė konfidencialumo reikalavimus. Šitą aš ir pasakiau. Ar gali likti pareigose tuo metu, kai vyksta tyrimas? Prašau. Ar gali ministras likti pareigose tuo metu, kai vyksta tyrimas? Nes paprastai reikalaujama, kad tuo metu pasitrauktų. O jeigu generalinė prokuratūra nuspręs, kad vis dėlto nieko čia tokio pažeista nebuvo, politikas gali pats savo nuožiūrą priimti tokį sprendimą, tačiau aš manau, palūkėkime mes generalinės prokuratūros sprendimo ir tada turėsime ne tik tai politinį, bet kas svarbiausia, teisinį vertinimą, kuris jau mums leis uždėti visus taškus ant i. Saulius, prašau. Prezidente, švietimo, kultūros ir finansų ministrų atveju nelaukėte prokuratūros išvados tam, kad pasakytumėte, jog jiems būtų geriau pasitraukti iš pareigų. Ar netaikote dvigubų standartų? Na, tai tuos standartus... Kaip jis pala? Atveju nelaukėte švietimo, kultūros ir finansų ministrų atveju nelaukėte prokuratūros išvados tam, kad pasakytumėte, jog jiems būtų geriau pasitraukti iš pareigų. Ar netaikote dvigubų standartų? Na, tai tuos standartus suformulavo pirmiausia pati ministrė Šiugždinienė, kuri manė, kad ji negali pasilikti tokiomis aplinkybėmis ir pasitraukė iš ministrų pareigų. Tuo tarpu kiti du ministrai elgėsi skirtingai. Vienas ministras apskritai nemanė, kad
kad jis turi kažką tai daryti. Kitiem ministrės sugražino pinigus ir tokiu būdu tartum dar daugiau klausimų sukėlė, ar jį tokiu būdu pripažino savo kaltę ir taip toliau ir panašiai. Vėlgi, mes turime STT tyrimą, STT apklausas, generalinė prokuratūra taip pat dar šito užsijama, kurie atsakys į šituos klausimus ir vėlgi turėsime turbūt ne tik tai politinį įvertinimą, kurį jau padarėme, bet ir teisinį įvertinimą, kurį padarys įgaliotos institucijos. Prezidente, bet klausimas netoks. Klausimas, kad tuo atveju, tų ministrų atveju, jūs nelaukite, ką pasakys prokuratūra, kad jūs pasakytumėte, jog jiems geriau būtų pasitraukti. Kodėl tuo atveju darėte taip? Dėl to, kad aš buvau įsitikinęs, kad nusižengimas yra ir kaip jūs puikiai žinote, mes savo pavyzdžių taip pat padarėme, nes Povilas Mačiulis buvo atsidūręs labai panašioje situacijoje ir sprendimai mūsų buvo labai greiti, operatyvus ir aš maniau, kad jis turi pasitraukti, jis tai padarė, padarė vakarietiškai. Taip mes formuojame politinius standartus, kurie turi, mano manimo, būti aukšti ir turi būti tuo aukštesnė, kuo... Prisimenat, man atrodo, kažkas rašė. Jeigu aš nemaišau dabar, kur vyko tas šiek tiek skandalas, galų galė ir tada... Dėl tos švietimo ministrės buvo tas, ir tada Nausėdos tas, kas ten buvo, patarėjas ar kažkas tas, kur tiesiog atsistatydimo ir out. Ir man atrodo, kažkas rašė, kad kai arties rinkimai čia bus naudojama kaip koziris. Žiūrėkit, va, mes iš karto pasitraukėm, pašalinom šitą tipą ir viskas. Ten kiti dar teorijas kėlė, kad jisai ar taip jau ilgą laiką jau kaip ir nebevykdė tų pareigų ir kaip ar ten jau norėjo pastraukti ar kažką. Ir tiesiog, kad tą padarė kaip tokį kozirį vėlesniam laikui, bet aš irgi vos prisimenu tą, bet man atrodo, čia būtent tas ir yra tas toks, kozirio naudojimas ir ir kaip be būtų, jis turi teisę tą daryti ir jo, ir tai yra kozirys jo, vienas iš jų aigės. Kuo aukštesnio rango pareigūnas yra įtrauktas į istoriją. Aleksandra Ketlerinė. Aš šiek tiek norėčiau grįžti prie rinkimų. Politikos užkulisiuose kalbama, kad jau kalbate su partijomis dėl paramos galimos. Konkrečiai minimi socialdemokratai, ar esat kalbėję su partijom? Aš esu kalbėjęs su partijom, tačiau tikrai ne dėl paramos. Šiuo atveju galbūt kažkas kalbasi mano vardu, bet tikrai nėra įgaliotas to daryti. Dar kartą kartuoju, kaip aš galiu kalbėtis su partijomis, jeigu po to gruodžio mėnesį pasakysiu, kad žinote, savo misiją baigiu ir rinkimuose nedalyvausiu. Tai reiškia, aš savotiškai išmaudau partijas ir apgaudinėjau jas, teikdamas klaidingus signalus. Aš manau, kad su partijomis šiuo metu kalbasi kiti kandidatai, kai kurie jau spėjo ir visą ratą partijų apsukti ir sugrįžo į išeities poziciją. Tadas Ignatavičius. Jo, bet tos kalbos vyksta ir tų klaidingų signalų galimi jūsų varžovai prezidento rinkimuose, jeigu jūs dalyvausite, atsiunčia įvairiausių. O jūsų nuomonė, ką signalizuoja tai, kad, pavyzdžiui, partijų lyderiai vengia, baidosi dalyvauti prezidento rinkimuose? Ką tai signalizuoja jūsų galva? Na, aš manau, kad kol kas per anksti apie tai kalbėti, kol kas tik tai viena partija pateikė kandidatą, kitosgi partijos visos dar turi galimybę iškelti savo lyderius prezidento rinkimuose. Galbūt tai padarys tiek Tėvynės sąjunga, tiek Lietuvos socialdemokratai, o galbūt ir Saulius Skvernelis dar nepasakė savo galutinio žodžio ir jo partija taip pat iškels partijos vadovą. Aš manau, kad mes turime dar pernelyg ankstyvą laikotarpį kalbėti jau apie labai aiškiai suformuotą žmonių grupę, kurie dalyvaus prezidento rinkimuose. Manau, kad tai yra laiko klausimas, per 2-3 mėnesius mes turėsime visus atsakymus. Bet apklausos rodo, kad ryškiausias kitais metais vyksiančių prezidento rinkimų favoritas būtumėt būtent jūs ir antroji vietoj Ignas Vėgėlė, Ingrida Šimonytė, trečia būtų apie ką jūsų nuomonė tada apskritai būtų. Palakatų prašai, kodėl smarkiai? Man tai patinka, kai tiesiog tu pradi savo temą, kai žiūrim visiškai. Kad aš jūs sakęs, kad švietimui, kad nežinau, ar smarkiai takuot sutaupimas. Ką? Juk švietimui pats sakai, kad nežinai, ar smarkiai takuot sutaupimas. Ką reiškia šitas sakinys? Aš tau... Ir kodėl tu šis prie to priskirinti? Aš tau paaiškinau, kad taupyti kariuomenį, tai kaip taupyti prezervatyvus yra tiesiog labai tupa eilutė. Nu labai labai tupa eilutė, aš tau tą paaiškinau. Tai tu fokusuokis tai, kad tu parašai labai labai tupa eilutė.
Nes aš tau patikiu pavyzdžiui, kad realiai čia yra labai daug kintamų ir tu negali lyginti su dabartinė situacija, kur aš pat parašiau, kad tipo, kur pasakiau, kad nu, kariuomenį gal reiktų dabar kaip tik nu, sužaisti, geriau investuoti kažkur kitur negu į kariuomenį, nes dabar rizika maža. Ir tu tą parašydamas, nu, čia yra ypatingai tu per labai nepritaikoma dabartinė situacija. O tu prisikabinai dabar prie kažko kitko, prie žodžio smarkiai ir tada parašiai sakinį nesuprantamą apie kažkokias mano pozicijas, kur aš nežinau, apie ką tu kalbi, tai permastik tiesiog, ar geriau tiesiog susirink savo daiktus ir parašiau nesąmonį ir viskas ir baigiam tą, ar dabar ginčias dėl kažkokio žodžio, kur net neaišku, apie ką tu kalbi, kai žiūrim Nausėdos iš vis forumą, aš tai nesuprantu kartais. Tu rinkimų kampanija. Vėlgi, nelygu tai, kas dalyvaus rinkimuose, kokius klausimus kels, aš manau, kad ekonominiai, socialiniai, žmogaus teisių klausimai, o ir užsienio politika, nes žmonės nori gyventi saugiai, būtų tikrai svarbiausi klausimai, bet visa potekstė arba rinkimo turinys arba rinkimo retorika, žinoma, labai smarkiai priklausytų nuo to, kokie kandidatai dalyvaus. Nes savaime suprantama, kad visi jie turi skaitą. Kad palyginimas žiauriai tūpas, aš jau pasakiau, kodėl sen. Dabar tam, kad tu tada ginštumės, bent suformuok sakinį normalų, kur lietuviškai perskaityti ir manoma bus suprasti, apie ką tu kalbi. Bent tiek tada padaryk, jeigu nori kažkur ginštis. Bet kad tavo palyginimas labai tūpas, aš parašiau trims viską parašiau. Tai I don't know, jeigu nesupranti, tai tiesiog jūs lėsit. Skirtingas vizijas, skirtingus prioritetus, pagaliau skirtinga profesinė kvalifikacija ir vieniem iš jų patogiau kalbėti vienomis temomis, kitiem kitomis. Taip kad palūkėkime, man atrodo, mes tiesiog labai nekantraujame. Norime greičiau sužinoti tą galutinį finalo rezultatą, nors jisai bus dar tik tai sekmadienį. Tai kantrybės, kaip klasikai sako, kantrybės. Saulius Jakučionis dar. Dar nepaleisiu jums leidus, prezidente, kai kurių stebėtojų nuomonę kampanijos metu jums teks paneiginėti Igno Vėgėlės naratyvą apie tai, kad esate prieš esminius pokyčius valstybėje nusiteikęs susimokiusio politinio elito kandidatas. Kaip tai darysite? Based. Na, gaila, kad žmogus pradeda savo rinkiminę kampaniją nuo melo. Ir to melo jis pateikė daugiau. Girdėjau, kad ir kalba apie kažkokius mano susitarimus su konservatoriais. Na, nejaugi žmogus nemato, kokie buvo mano santykiai su šia partija visus keletą kadencijos metų. Ir galėtų įtarti, arba yra toks įtarus, kad galvoja, kad vykdomi kažkokie užkulisiniai susitarimai. Nebus jokių susitarimų. Aš ėjau į pirmuosius rinkimus. Kaip nepriklausomas kandidatas, beje atsisakęs Tėvynės sąjungos paramos, galbūt tai turėjo iš dalies ir įtakos mūsų tolesniems santykiams, nespėliosiu, tai turbūt dabar nebe tiek ir svarbu. Jeigu nuspręsiu eiti į antruosius rinkimus, lygiai taip pat eisiu kaip nepriklausomas kandidatas, nes manau, kad tai leidžia išlikti arčiausiai žmonių, labiausiai girdėti juos ir stengtis vykdyti jų valią, kurią jie išreiškia rinkimuose. Manau, kad tai pavyko padaryti pakankamai neblogai, ypač įvertinus, su kokiomis aplinkybėmis ir iššūkiais mes susidūrėme pastaruosius keletą metų. Tai turbūt... Davai, pigus, jeigu jis nepasiduoda toliau. Tu parašiai, kad tūpas. Visų pirma, aš neparašiau, kad tūpas, aš pasakiau, kad tūpas. Parašiau tiesiog, kodėl tūpas, bet niekur neparašiau. Iliustravau tragišką logikos tiesiog trūkumą ir skaičių trūkumą, kintamųjų trūkumą. Aš neparašiau, kad tūpas, ne? Taupyt kariuomenį, tai kaip taupyt prezervatyvus? Ir aš parašiau, jo, jei šansas pastoti būtų 0,1%, gal ir sumokėtų kartais pataupyt prezervatyvus ir surizikuoti kabutėse, jei tai reikštų absurdiškai didelius pinigų kiekius, sutaupytus ir investicijai. Tai aš niekur nerašiau, kad tūpas. Tai... Oh my fucking God. Aš bandžiau paneigti tavo argumentą, kad tūpas. Tai adresuok tada kažką. Konkrečiai adresuok kažką. Aš trečiau gartas, kur tą, ką parašiai, nieks nesupranta. Nes nelietuviškai parašiai sakinį, kodėl smarkiai juk švietimui pats sakai, kad nežinai ir smarkiai takuotų staupimas. Aš nežinau, ką tas reiškia. Tai jeigu nori paneigti kažką, tai paneig pirmą. Suformuok sakinį, paneig kažką. Dabar, ką tu gali paneigti ir prie ko čia švietimas? Jei tai reikštų absurdiškai didelius pinigų kiekius sutaupytus ir investiciją į ateitį smarkiai. Investiciją į ateitį smarkiai. Prie ko čia švietimas tada? Tiesiog, ar tu gebi skaityti, ar supras bent vieną dalyką, aš neįsivaizduoju tada, apie ką tu net kalbi. Tad negali parašyti.
Kodėl yra tupas taupyti kariuomeniai, tai kaip taupyti prezervatyvams? Kodėl yra tupas pasakymas? Nes visų pirma, kokie šansai yra? Koks šansas yra, kad rusai puls Lietuvą NATO šalį? Ar toks pats šansas kaip pastoti? Nes prezervatyvai ten 99,9 whatever procentų turi apsaugą. Ok. Tai pastoti šansas yra koks? Tada 0,1%, koks šansas, kad rusai mus puls? Koks šansas pastoti, jeigu be prezervatyvo tada? Jeigu vat sutaupysim prezervatyvo, ar toks pats šansas, kaip kad rusai, jeigu pultų? Nu, vien tas palyginimas, jau aš tau vat ir sakau, vat, priklauso nuo šansų. Negali tiesiog parašyti tas pats, kas taupyti prezervatyvą. O jeigu būtų šansas, kad pastoti apskritai be prezervatyvų yra 0,1%, ar tada tik tu štai lūtė? Tada skamba visai logiškai sutaupytam prezervatyvų kartais, ne? Nes absurdiškai mažas šansas, tu gali ir tokį riziką laisvai prisimti. Matai, jau vien dėl to yra tūpas palyginimas, kad tu negali kintamųjų priskirti viens prie vieno, nes čia visiškai nesulyginami. Ir vat jeigu būtų sulyginami skaičiai, tada žiūrėk ir tavo tada argumentas, tas tavo teiginys tampa nebelogiškas. O tu priskabinai prie švietimo smarkiai, kur aš net neparašiau švietimo. Nes čia gali bet kokią investiciją, prašau investicijas, tu gali paimti tos pinigus, kur leistum prezervatyvus pagal tavo, ir kadangi yra toks mažas šansas, net jų nenaudojant, susilaukti vaiko pagal šitą scenarijų mūsų hipotetinį, tai tu jas gali investuoti į bet ką kitką. Ir čia tada jau būtų analogijas, ta, kurią aš pasakau, kad jeigu dabar yra toks mažas šansas, kad Rusija mus puls, gal apsimokėtų investuoti tada į kažką kitką, pavyzdžiui, švietimą, bet yra investicija. Tai dabar ar supranti, kad yra tupas tavo pasakymas, ne dėl to, kad tu iš kažkur ištraukai švietimą, iš vis kur apie švietimą nieko neparašiau, tada maišai dalykus, ar nesugebi savo teiginio net suformuoti. Ir vat ginčias, ir nori kalbėti pastoviai. Kam? Kodėl tą darai? Ir tada išsirinkė laiką, ne tai, kad balsu tada ateit kaip ir skatinu. Tada, kai mes žiūrim Nausėdos LRT formą, nenustoji rašyti. Ir net ne tai, kad patikslinsi, ką norėjai parašyti, kur norėjai paprieštrauti, bet tu ginčiais neteisingai, kur aš ką pasakiau ar parašiau žodžių savo, kuri. Why? Ir pagalvok, kiek kantrybės reikia man kiekvieną dieną su tokio lygio diskursu interaktinti. Fuck me. Ir aš tikėčiau to iš visiškų vatnikų, nu aš iš savo publikos mažiau tikėčiau. Nu biški kažkokio supratimo, kas vyksta tada. Turi kažkokį klausimą, nesutarimą. Atei tada balsų pasiginčia dar kažką. Bet tada rašo, sukuria kas pasakyta, kas nepasakyta. Vidury video tada random, man tekstų jam atrašyti. Tada praeis diena jis parašysi Discordą kažką sugalvojęs atsaką, nes iš po darbo grįžta. Nu tipo, ir taip savaitė tęsias. What the fuck is happening? Žodžiu, tai dabar jau tikiuosi baigsi šitas, jau užtikrintai, tai yra autistiškas eilutė, nėra kaip apgintau jos, tai norėsiu kažką pasakyti, tiesiog atėk į Discordą balsų, nes čia blėt absurdas, gerai, žiūrim šitą toliau. Streamo įrašai YouTube, mano karalius.gg/YouTube linkas, arba tiesiog į paiešką YouTube karalius įvedi ir blėt, kaip aš parašiau YouTube. Jo, bet jo, YouTube realiai visi tie būna, visi reaktai, visi video iš esmės, praškai nieko nepraleidžiu. Ok. Apie juos minėti ir išsamei diskutuoti čia neverta. Prezidentė, trumpai užsiminėm apie baltarusių diasporą Lietuvoje. Pastaruoju metu Lietuvos viešojoje erdvėje dėl jos tikrai juntamas erzulys. Šalyje įvairiais pagrindais gyvena apie 60 tūkstančių baltarusijos piliečių šiuo metu. Dalis lietuvių baiminasi, kad tarp atvykstančių gali būti KGB agentų. Kitus tiesiog čia panašiai jau klausė, kalbėjo apie tai yra Vilniaus ir kitų miestų gatvėse. Kaip jūs manote, ar imigracija iš Baltarusijos šiuo metu yra kontroliuojama, ar visgi yra per didelė? Aš manau, kad mes turime gerokai aktyviau domėtis tuo, kokį vaidmenį arba kokių tikslų vedini atvyksta į Lietuvą žmonės iš Baltarusijos. Ir dar kartą kartu, aš čia nemetu jokio šešėlio Baltarusijos žmonėms, aš tiesiog kalbu apie tai, kad Baltarusijos režimas turi savų tikslų ir yra pakankamai įgudęs naudoti žmonės kaip instrumentus savo rankose. Pagaliau žmonės turi savo gimines, kurie lieka Baltarusijoje, jie gali susidurti su grasinimais ir spaudimu, taip kad turime visą tai turėti galvoje ir tikrai
ne suniveliuoti diskusijos į labai tokį ekonominį lygį, mums reikia pigesnės darbo jėgos, taigi mes čia esame pasirengę atsivežti žmonių iš ne tik Baltarusijos, bet ir iš Nigerijos, ir iš dar kažkur tai kitur. Mes visada turime galvoti ne tik tai apie ekonomiką, bet ir apie mūsų nacionalinį saugumą, nes, kaip aš mėgstu sakyti, nebus nieko, jeigu nebus nacionalinio saugumo. Nebus nei socialinės, nei ekonominės politikos, kadangi mes būsime pažeidžiami. Tai mažiausiai, ko turėtume išvengti, tai grėsmių, kurios yra susijusios su mūsų nacionaliniu saugumu. Prezidente, laimėjęs rinkimus, jūs sakėte, cituoju, aš stengsiuosi vienyti Lietuvos žmonės partijas, stengsiuosi, kad Lietuvoje būtų mažiau pagiežos be prasmiškos konkurencijos, kuri nelėmė sprendimų. Atrodo, kad ta konkurencija tik aštrėja ir šiandien išgirdome na, tokių nuoskaudų kitiems politikams. Kodėl jums, kaip jums atrodo, kodėl nepavyko tą vienijimo misiją ar savo klaidų išvelgėt? Aš manyčiau, kad vis dėlto politikai yra konkurencinė sritis, kurioje atskiros partijos, atskiros asmenybės konkuruoja savo idėjomis tam, kad būtų išrinkti. Taip, tam tikrais kritiniais valstybės gyvenimo laikotarpiais, manau, įmanoma surasti tą bendrąjį vardiklį ir atsisakyti beprasmiškos konkurencijos, nes kiti tikslai yra gerokai aukštesnio lygio ir valstybės saugumas to reikalauja. Manau, kad tokių situacijų, o ir dabar turime tokią situaciją, kai geriau būtų atsisakyti beprasmiškos konkurencijos, tačiau dažnai tai priklauso ne tik tai nuo manęs, kadangi aš vienas galiu paskelbti vieną, tačiau partijos, kurios na, nori konkuruoti ir mato prasme vien tik tai konkurencijoje, matys situaciją kitaip. Na, paimkime štai visai neseną pavyzdį. Visiškai gerų intencijų vedamas aš pasiūliau tarpininkauti švietimo mokslo ir sporto ministerijos dialogę su profsąjungomis. Tai, jeigu neklystų, biudžeto komiteto pirmininkas jau pasakė, kad tokio tarpininkavimo nereikia a priori. Galbūt dėl to, kad tai pasiūlė prezidentas. Tai pasakykite, ar įmanoma tokiomis sąlygomis tą taikų ir tokį, sakyčiau, vieningo sutarimo dialogą plėtoti, yra ganėtinai sudėtinga. Štai kodėl, ypatingai artėjant rinkimams, matau, kad galimybių susitarti nekonkuruojant dėl tam tikrų svarbių valstybėj dalykų jų yra gerokai mažiau. Nepaisant to, aš vis tiek tai darysiu ir galiu pasakyti, kad socialinės politikos srityje man pavykdavo sutarti dėl labai svarbių, mano nuomonę, fundamentalių dalykų, kaip dėl pensijų aplenkiančio augimo, kaip dėl paramos neįgaliems žmonėms teikimo, su tiek su ankstesnėje vyriausybė, kuri buvo kairiosios centro pakraipos, tiek su šita vyriausybė. Ir ypatingai džiaugiausi, kai prasidedant 2023 metų biudžeto svarstymą. Tai iš tikrųjų, nežinau, visas tas pokalbis kol kas veikia tikrai kaip, jeigu ten Vėgėlės tas buvo irgi tas, nu, kaip jis išreiškia, pradeda savo rinkiminę kampaniją, tai šičia Nausėda realiai visus punktus pažymi, kaip tu pradėtum savo rinkiminę kampaniją, tarkim, kokį pokalbį tai yra. Visų pirma, pamini visus savo gerus nu, visus pasiekimus, ten, nu, dalykus, kuriuos tu ar pasiekai ir padarai. Ir jis čia vat, pasirašęs, netgi paskaito, kad nepamirštų išvardinu visus. Piškai užtumai ir ant Vėgėlės ir kai jis savo tą kampaniją pradėjo nuo melo, realiai visus tu pažymi. Ir tikslus pasako, kad čia reikia vienyti ir bendradarbiauti ir panašiai. Visus tos čekus užsideda maždaug šitam pokalbį kol kas. Tos, kur nu, tokie būtų... Nu, bet ką maigės suprantami, paminėk, ką gero padarėjai, primink visiems, tai yra, ką gero padarėjai, kad nepamirštų, kokie planai į priekį ir dar biškai užmesk šeido ant savo konkurento galimo to tipo. Tai čia toks idealus gaunasi, nu, bet jis sako, dar neapsisprendęs, tai tipo, jis gal ir apsigalvos, ten jeigu reitingai, pažiūrėjau, labai maži būtų ar dar kažkam, tipo, nežinau, kaip, nu, bet techniškai šitas vat, visas LRT formos pokalbis, nu, labai toks geras pradinis jo tai rinkiminiai kampanijai. Pavyko sutarti, kad situacija yra sudėtinga, energetinių išteklių kainos auga, infliacija auga, turime daryti sprendimus, kurie padėtų verslui ir žmonėms išgyventi tą ypatingai sunkų laikotarpį. Pavyko to padaryti. Tai kainuoja be galo daug pastangų ir jėgų, bet tai verta daryti, kadangi aš įsitikinęs, kad darant kartu padaryti galima gerokai daugiau. Prezidente, jūsų irgi paminėti kai kurie pavyzdžiai, o ir artėjantis būsimi rinkimai, kurių kitą metą bus trys, na ir vasarą čia vykę.
maištingos nuotaikos valdžioje rodo, kad naujas politinis sezonas, kuris prasidės jau ne už kalnų, o praktiškai šį sekmadienį gali būti įtemptas, karštas ir panašiai. Tai kaip jūs vis dėlto vertintumėt ar valdančioji dauguma šiandieninė? Bebrai, kad tu kiekvieną streamą nusišnekėjai, paaiškino tau netgi čatas kartais, ne šitą tai nieko neatsakai. Tai apie ką mes galim kalbėti tokiu kaip tu? Pala, taigi ta du kartus jau tave tai mautino. Ne, vieną kartą tai mautino. Matai, sakau čia tiesiog, nesvarbu kas ką sako tokiems žmonėms, svarbu, kad, vat, jis turbūt niekaip negalėtų apginti, ką Biguzdikus sakė, ir net Biguzdikus nesiginčytų. Bet vat, žmogus, kuris nemėgsta manęs, iš karto tiesiog karalius su kitų nuomonė nepritarė. Dėl to čia, tai mautus deda. O už ką tu tai mautą gavai senį? Kas tave tildo? Ar tu atėjai savo poziciją bent vieną apginti kažkada ever? Ne, tu tiesiog užtyli ir neberašai. Tai apie ką mes kalbam. Tada ateina va tokį nuvėmę. Ai, tu dėl tų gaisrininkų visiškai, kur ten absurdą padarė. Tiesiog jo žmonės įsižydžia ir tada ieško bendraminčių, va kažką apkaltina, kad nelogiška kažką parašė, net ne mane apkaltino vapšė. Aš apkaltinau žmogų, bet matai, kadangi mes nemėgsta, reikia iš ką parašyti čia karalius, taigi nepriema ranta. Jo, tai mautą uždedi blogai, duodi 10 minučių paaiškinimą, tai tu rantini irgi blogai, su tai žmonėms tu niekad nelaimėsi. Tiesiog niekad nelaimėsi, o tada ar tie žmonės bent kartą atėjo savo poziciją apginti kažkokią. Jokios. Ir vat jam atrodo, kad dabar vat, kad jisai gavo taimautą kažkada, kad čia vat pas mane reiškia, uždedu taimautą, kad atsakyti negalėtų, bet tai Discord'e balsu tik šnekėt. Ir tau sakau ir jam, tiesiog kad į čatą pastovi nerašinėt, bet nes viskas, ką sugeba tokie kaip tu, tai į čatą rašinėt. Ir viskas, nu tai čia koks... Apgailėtina, blėt, apgailėtina. Ir tokie žmonės jaučiasi, kad kažkas kitas kažką jam daro. Kad kažkas kitas yra tūpas ir blogas. Ir to labiau, kad tipo man rašo, kur aš tai mautus dedu, kur literally kalbu su plokščia žemė, su vatnikais. Apie ką tu senį kalbi? Bet tu nekalbi niekur. Tu niekur argumentų neparašai. Ir dabar tu neparašai argumentų. Neparašai, kur aš klydau, ar kur mano logika klaidinga buvo. O tiesiog užtumi ant manęs. Kas nėra diskusija, nėra konstruktyvi kritika, bet ar tu tą supranti? Aišku, ne. Nu ir apie ką tu gali kalbėti? Vat tokie vat ateina man tiesiog, cute yra, cute, kad šitie žmonės galvoja, kad jie yra adekvatūs, protingi. Ar to labiau kitus gali kritikuoti? Fuck me. Useless. Šiandieninė sudėtim pasieks tą finišą, ar ne? Aš manau, kad ji turi visas prielaidas pasiekti tą finišą. Ir galėčiau pasakyti, kad tiesą sakant, užsienio politikos saugumo srityje tą dialogą arba tą sutarimą pasiekti mums pavyksta dėl to, kad aš laikausi labai panašių nuostatų. Kartais nesakoma, kad kai kuriais klausimais aš esu kategoriškesnis negu dabartinė valdančioji koalicija, kaip antai Baltarusių imigracijos klausimų ir panašiai ir taip toliau. Bet svarbiausia, kad mes visi suprastume, kad Lietuvos užsienio politikos vaidmuo didėja. Ir NATO viršūnio susitikimas buvo geriausia to išraiška, parodžiusi Lietuvos regioninę lyderystę. Tai visų mūsų nuopelnas, tai ne vien tik tai prezidento ar užsienio reikalų ministro nuopelnas, tai tikrai sutelktinio darbo rezultatas. Saugumo srityje mes taip pat daugeliu požiūriu sutampa mūsų pozicijos su valdančiosios koalicijos pozicijomis, kadangi mes sakome už tai, pasisakome už tai, kad krašto apsaugos išlaidos turi didėti, kad mes turime laipsniškai pereiti prie visuotinio šaukimo modelio, kad mes turime kurti didį... Užpinins. Ne, negaliu užpininžintis. Nuostabus bebrai. Vis dar laukiam beje tavo argumentų ir vis dar laukiu Discord'e, kad balsu ateitum pašnekėti ir vis dar laukiu tavo argumentų. Nes aš paaiškinau, kur savo pozicija. Ir Bigus Dikus 10 minučių atsakiau, kaip tu sakai, 10 minučių mažiau buvo. Atsakiau, jam paaiškinau labai detaliai. Aš vis dar laukiu jūsų argumentų. Kur aš buvau neteisus ir argumentuotai. Vis dar laukiu, tai kai sugebės tą parašyti, tai bent parašyk, o šiaip aš Discord'e laukiu balsu. Tai jo, vis dar laukiu, by the way. Pyksti tik už tiesą. Verk, verk, kiek tau patinka. Nuo to teisus nepasidarysi. Jo, aš teisus esu ne dėl to, kad kažkas kažkur verkia ar kažkas tau vaidenas, o dėl to, kad mano argumentai buvo išdėstyti ir jie įrodo, kad aš esu teisus. Dabar
Laukiam, kol tu pateiksi savo argumentus, kurie įrodytų priešingai. Vis dar laukiam. Kaip galvojat, koks šansas, kad bus argumentai iš Bebras 9000, kuris savaitį svaigsta, nusišneka ir nieko protingo dar nėra parašęs. Ir dabar va, galvoja, kad argumentus rašo, realiai tik stumia. Amazing, man krublet, amazing. Jų balsas tiek pat reiškia, kiek ir visų jūsų, by the way. Čia tiesiog nuostabu. Vizija, kad mes turime modernizuoti savo kariuomenę. Tikrai esame visiškai tame pačiame puslapyje. Štai kodėl tų konfliktų... Atsiuksiu 5 sekundės palauk. Kad mes turime kurti diviziją, kad mes turime modernizuoti savo kariuomenę. Tikrai esame visiškai tame pačiame puslapyje. Štai kodėl tų konfliktų arba tokių esminių konfliktų jų praktiškai nekyla. Todėl nedramatizuokime kartais... Tu pateik argumentus, pasakai, kad aš nelogiškas ir aš kažkur klystu. Tai pateik konkrečiai argumentus degrade, ble. What the fuck, aš savo pateikiu bigus dikus atsakymą. Jeigu jis turės atsakymą, jis man atsakys. Su taim lygtais nieko net nekalbėjau. Tai dabar tu, kadangi kaltini mane, kad aš kažkur klystu ir aš logikos neturiu, tai argumentuoti. Kuriam teiginį ir savo pateik. What the fuck, sen, ir tu supranti, kas vyksta. Ir jis, by the way, toliau čia atrašo jam Discordas ir balsu ateiti, jūs matot, kaip tiesiog net nėra jo realybė. Viskas, ką šitas žmogus moka, tai YouTube'e komentarą kokį parašyti, Facebook'e ir Twitch'e, I guess. Viskas, daugiau nieko, nes žino, kom tai baigtus ir žino, kad nesugebėtų visiškai jokio argumento surieks, net tą lygą čia biškai dialogo. Okay. Iškyla kartais ginčiai tokių labai konkrečių dalykų, bet aš visada esu linkęs matyti per tuos detales aiškesnę viziją, matyti kelią į priekį ir aš matau, kad Lietuva didina savo saugumą, vis glaudžiau bendradarbiauja su savo partneriais ir vaidina vis didesnį vaidmenį užsienio politikoje. Dar trumpai apie saugumą, nepaklausim, kalbėdami apie gynybą, mums svarbu čia turėti Vokietijos brigadą ir sukurti jiems ne tik tai tinkamas sąlygas treniruotis tarnybai, bet ir gyvenimui. Ar mes, jūsų nuomonė, kaip priimančioji šalis, turėtume sukurti sąlygas ir 14 tūkstančių šeimų, kurios atvyktų kartu su kariais, tai ir žmonos, ir vaikai, ir už kokius pinigus tai darytumėm? Už savo, ar turėtų susimokėti patys vokiečiai už tokią infrastruktūrą? Saugumas kainuoja ir mes tikrai negalime sakyti, kad visais atvejais Vokietijos pusė per... Gal kas nors paaiškinti, kokia nauda Vokietijai iš to būtų, tipo, kad jie ir galėtų sakytų, tipo, jo dabar mes prisidėsim, ar tam yra Vokietijai nauda, kad savo tipo karius dislokuoti. Aš nesigaudau už to temą, tipo, kokia jiems būtų nauda, kad mes galėtume sakyti, davai žiūrėkit, irgi apmokėkit kažkiek, pavyzdžiui, čia hipotetinis toks. Tas savo išlaidas mums, kadangi Vokietijos pusė jau yra padariusi tokias didelės investicijas, kurias būtų tekę daryti mums. Kalbu ir apie sandėlių įrengimą, ir ginkluotės atvežimą, dislokavimą. Taip kad tas reikalavimas, kad brigadai nusprendus Vokietijai, kad brigada bus čia, nuolatinio dislokavimo pagrindu, natūraliai kyla klausimas dėl socialinių dalykų ir tie socialiniai dalykai yra susiję pirmiausia su šeimų atsivežimu ir reikalingos infrastruktūros jiems. Tai mes esame tokį pažadą davę ir tai yra mūsų įsipareigojimas, kaip priimančios valstybės įsipareigojimas, kad sukursime tokios sąlygos, kokios bus maksimaliai priimtinos Vokietijos pusėj, nes jie šiuo atveju apsisprendžia skirti savo kovinės galios didelę dalį Lietuvai ir pasirengia tai daryti laisvanoriškai. Ar paskaičiuota, kiek tai kainuos? Tai kainuos nemenkus pinigus, tuos pinigus esame jau įkalkuliavę ir skiriame tuos pinigus tiek poligonų statybai, jeigu reikės, skirsime juos ir socialinės infrastruktūros objektams. Ir labai tikiuosi, kad tai leis mums sustiprinti savo saugumą ir svarbiausia sukurti tą vadinamą atgrasimo efektą, kuris neleis mūsų priešininkams testuoti arba noro nesukels testuoti mūsų saugumą ir leis mums gyventi ramiai ir mes sukursime savo gerovę savo pačių rankomis. Jūsų, taip, prašau, norėtų. Jeigu mes vis dėlto mūsų pokalbis nubloškia į mūsų saugumo situaciją, labai trumpai noriu jūsų pasiteirauti dėl sienos su Baltarusija uždarymo. Yra girdėti vėl svarstymų, kad tai reikėtų padaryti. Kaip į tai reaguoja mūsų partneriai vakaruose, ar apskritai tai yra įmanomas tas sienos uždarymas, turint galvoj tranzito situaciją su Kaliningradu?
Įvairiausi modeliai galimi, tačiau aš noriu grįžti į pačią pradžią. Kokiame kontekste atsirado svarstymai apie galimą visišką sienos uždarymą? Tai yra kelių savaičių senumo dalykas, kuomet buvo visiškai akivaizdu, kad grasinimai perkelti Wagner grupuotę į Baltarusiją jau yra pradėti realiai vykdyti. Ir atsiradus pirmą informaciją, kad dalis Wagner grupuotės dalyvių, karių atsirado Gožos poligone, tai yra visiškai artimame nuotolyje nuo Lietuvos ir Lenkijos pasienio. Kaip tik tuo metu aš susitikau su Lenkijos premjeru Mateušu Moravieckiu su Valkuose ir mes kalbėjome apie tai, kad jeigu situacija toliau eskaluosis ir mes matysime labai konkrečių duomenų, kad Wagner grupuotės dalyviai yra įtraukiami į nelegalios migracijos veiklą ir mėgina padėti nelegaliems migrantams nelegaliai kirsti sieną, arba dar blogiau patys dalyvauja šitame kirtime, tai esame pasirengę situaciją eskaluojantis visiškai uždaryti sieną. Nuo to laiko praėjo... Mūsų nesaisto įsipareigojimai tarptautiniai. Tuo metu mes sakėme, kad mūsų šalių saugumas, tiek Lenkijos, tiek Lietuvos, yra svarbiausias dalykas, nes mes privalome, niekas už kitas už mus nepasirūpins taip gerai savo nacionaliniu saugumu, kaip mes patys. Prezidentė, tai, linkstate prie to, kad nebeaktualus pabaigiau. Po to, reiškia, situacija nesieskalavo. Po to... Po Prigožino mirties atvejo mes matome, kad yra tam tikras sutrikimas Wagner grupuotės. Nausėda užmušė Prigožino, confirmed, kad sieną mūsų apsaugoti ir užtikrinti saugumą. Nice, well played, Nausėda, strikes again. Tose ir šiandien konkrečios informacijos apie tai, kad... Chances of Nausėda killing you are low, but never zero. Okay. Wagner grupuotės nariai yra prie mūsų pasienio ir mėgina destabilizuoti pasienio situaciją. Aš neturiu. Lenkijos pusė vargu bauer galėtų papildomai kažką pasakyti apie tai, kad komplikuojasi situacija prie jų pasienio. Todėl mes turime suprasti, kad mūsų veiksmai turi būti adekvatus situacijai. Jeigu situacija komplikuojasi, mes veikiame vienaip. Jeigu situacija lieka tokia pati kaip dabar arba netgi stabilizuojasi, mes turime elgtis kitaip. Niekas nenori uždarinėti sienų vien dėl sportinių interesų. Prašau, Sauliu. Teisingai jūs suprantame, kad šiuo metu visiškos sienos uždarymo scenarijus yra mažiau aktualus negu buvo. Manau, kad galima tai pasakyti. Gerai, ir jūs... Įdomu, tu žiūri, nes pradėtis ir noriu užbaigti, ir įdomu, nes aš jau net nesugebu sekti, ką Nausėda šneka taip nubodžiai. Aš seku, ką šneka, tik aš labai jau girdėjau, labai nubodu yra, bet... Jo, ir mažai ką reaguoja, aš nežinau, jau atrodo viską reagavau, ir čia, kai kurie dalykai nenusimanau tiesiog. Ten, kur paklausiu apie karius tos, aš tiesiog nenusimanau, čia tiesiog jo atsakymas, bet aš tos visus jau atsakymas, toks jausmas, kad girdėjau. Praškai visus klausimus, apie sieną įgės negirdėjau, bet girdėjau iš kitų tą patį. Bet jau yra žiauriai nubuo. Tai klausos, nes Nausėdos bus prezidento, šitas formos. Tai reikia tipo, paklausyti, ką sako, ir aš galų galia girdžiu atsakymus, viską jatite įgės pravers, tiesiog iš tokio bendro išsilavinimo pusės, bet šiaip žiauriai nubuo. Aš net biš pagreitinu 1.1, nes... gal man ginčas su chatu 30 kart labiau patinka, negu klausys šitos pačius atsakymus, bet jo. Prieš tai jau palėtėt ekonominius klausimus, turim dar laiko, pabandysim juos aptarti. Ko gero, pradėkim nuo mokesčių reformos. Jūsų manimu, kuo dabar yra pavirtusi mokesčių reforma ir ar ją dar galima vadinti reformą? Galėčiau kalbėti labai ilgai, bet pasakysiu, prisimindamas savo ir prieš paskutinį, ir paskutinį metinį pranešimą. Beje, adekvatus tas Nausėda nėra ko ginčytis. Man atrodo, niekas ir nekaltina, kai jis neadekvatus buvo, man atrodo, niekas nėra to sakęs. Problema ta, kad mano idealiam pasauliai Nausėda niekad neturėtų net būti kandidatas į prezidentus ir tuo labiau niekad negalėtų būti išrinktas. Bet mes labai toli gyvenam nuo idealaus pasaulio, tai todėl mes ir turim jį ir dar dabar netgi frontrunnerį, tipo... Bet jo, pagal tos kriterijus, pagal kurį rinko Nausėda, jokioj protingai visuomenė neturėtų niekas niekad būti renkami. Bet yra kaip ir aigės? Tai kaip ir atsitiko, reformų langas užsivėrė ir dar privėrė valdančiąją koaliciją pirštus.
Ačiū už atsakymą, prašau tau. Pasiekmės kokios to galimos, tarkim, ir opozicijos atstovai kalba apie tai, kad turėtų prisimti atsakomybę finansų ministrė Gintarė Skaistė, nes dvejus metus dirbo tuščiomis apsukomis. Tai vat jos atsakomybę matytume čia atveju, turėtų pripažinti, kad na, neatliko darbo per tuos trejus metus. Honestly, turbūt tikrai turėtų, ne. Jeigu tikrai, čia buvo jau, nu, tas talking pointas, jų žadėtas dalykas ir tada tokį underwhelming pateikė tą projektą, atrodo tikrai neapmastyti iki galo ir tiek iškart ten pakitimų ir diskusijų greičiausiai tikrai turėtų, nu, nes neįvykdė savo tada darbo taip, kaip turėtų vykdyti pagal norimą standartą, nežinau, greičiausiai aš skaičiu tą, nu, bet aš nenusimenau, gal, aš nežinau, gal ten nuo daug žmonių priklauso, ne tik nuo jos, nu, bet jeigu esi ministras, tai tada nuo kuo daugiau, nežinau, kas daugiau turėtų kristi ant to kardo. Apskritai dėl ministrų kabineto keliais sakiniais, jeigu pasakytumėt, koks jūsų yra lūkestis, ar reikėtų tą kabinetą kažkaip dar yra galimybių įkeisti, ar reikėtų keisti? Dėl pačios ministrės darbo. Iš tikrųjų, man atrodo, kad pasirinktas vis dėlto buvo ne pats geriausias modelis suformuluoti tuos pasiūlymus, kadangi ta darbo grupė, ekspertų grupė, kuri buvo sudaryta, pakankamai daug laiko prarado tam, kad organizuotų įvairiausias diskusijas, kurios nelabai tiesiogiai vesdavo prie reikalingo rezultato ir tam buvo užgaišta pernelyg daug laiko ir ateita iki tokio taško, kuomet jau pradeda veikti politinio ciklo dėsningumai ir natūraliai mažėja noras imti sprendimų, kurie gal ilgalaikių požiūrių būtų tikslingi, bet dėl politinio ciklo yra nepriimtini nei opozicijai, nei pačiai valdančiai koalicijai. Atrodo, kad mes patekome į šitą sūkurį ir dabartinėje padėtyje yra du keliai. Viena, arba garbingai pripažinti, kad reforma nepavyko, sustabdyti ją ir nesimti sprendimų, kurie dar labiau pablogintų mūsų verslo situaciją ir ne tik verslo, bet ir viduriniosios klasės situaciją, kas ypatingai nepriimtina. Arba mėginti gyveninti tik tai dalį tų reformos pasiūlymų, galimas dalykas dėl to susidarytų tam tikri fiskaliniai spastai, kadangi mes turbūt priimtumėme tik tokius sprendimus, kurie lemtų išlaidų didėjimą arba mokesčių įplaukų mažėjimą ir natūraliai susilauktume didesnio fiskalinio deficito. Tai aš norėčiau dar kartą pamatyti, rudens sesijos pradžioje mes tiesiog įsitikinsime, ar yra dar noras apskritai šitos klausimus svarstyti, kadangi mes turime ir savo konkrečių pasiūlymų tiek dėl antrosios pakopos pensijų fondų, tiek dėl dirbančių žmonių turinčių vaikus papildomo neapmokestinamojo pajamų dydžio. Labai greitai įsitikinsime, ar dar apskritai yra noro šiame Seime svarstyti štai tokio pobūdžio klausimus, ar geriau padėti tašką, neberzinti mūsų visuomenės, neberzinti šito verslo ir pasakyti, kad tai bus jau kitų vyriausybių užduotis. Lauksiu Discord'e balsu šnekėti senį, nebežadu atsakinėti, tiesiog kiekvieną tavo autistišką žinutę. Vis dar laukiu argumentų, jų nėra, tiesiog žaidinėjimai eina. Tai tiesiog nešnekėk. Bet čia tas bebros bendravo rašė čiate iki tol, kol gavo timeoutą ir aš jim atrodo durnim pavadinau ir apreikiau, kad jis ten tiesiog dialogą stabdo, nes jis ten parašė, ai kaip apie tą moterį kalbėjom, kur aš iškeliu hipotetinį klausimą ir jis tiesiog žudyk ir viskas ir tiesiog aš tiesiog už timeoutinu 10 minučių kad ir paaiškinau, kad išmokti reikia į hipotetinius atsakyti. Tai nuo to laiko viskas, aš jim priešas, nes tiesiog užsigavo, įsižeidė ir viskas. Užsigavo va žmogus, emocijas uždė ir viskas. Racionaliai išmetė pro langą, dabar tik stumimai. 5 kartus, kai jie tiek balsų šnekėjo, niekad. Ir vien tik stumimai. Jokio argumento, jokio teiginio, tik stumimas. Ką čia svaigsti, nusišnekė kaip visada. Tu dar neparodė, kad bent vieną kartą nusišnekėčiau, bet toks žmogus, tipo lopelis visiškas, aš nežinau. Daviau daug šansų, bet tiesiog nulis naudos, tai whatever. Nieko nepraradom, kaip sakėm. Seimas turės parodyti tą norą, svarstyti. Tai vyksta, šitie kontaktai, konsultacijos vyksta ir dabar. Mano patarėjai nuolat dirba ir su opozicinėmis partijomis, ir su valdančiosios koalicijos politikais, ir mes... Čia bus tiesiog title šitą video YouTube'e, kol Nausėda mėgina mus visus užmigdyti, karalius ginčias, ar ten, nežinau, skoldina savo četerius. Tikrai netrukus įsitikinsime. Ar dar galime nuveikti naudingų dalykų šitoje srityje, būtent šiame Seime? Ar galima ką nors nuveikti kitame dalyke, tai yra pensijų antroji pakopa, ir laikas irgi yra įtemptas, ar tie rinkimai ir įvairūs niuansai atsiranda. Ir netgi jūsų pasiūlymas dėl antrosios pakopos, kai kas vadina, kaip jūsų žodžiais tariant, žolelių arbatėlę nabašininkui, esat kažkada pasakęs. Kažkada taip pasakė? Jūs esat taip pasakęs. Vadina panaudoti
naudoja kritikai, mano kritikai, kas tie kritikai? Kritikai, nu, skambėjo čia viešoje. Tavo mama. Turbūt tie kritikai, kurie jau dešimtmetį gyveno su labai gera Lietuvos banko valdybos nario alga ir labai atitrūko nuo mūsų žmonių, paprastų žmonių lūkesčių ir galvoja, kad toliau... Nežinau, apie ką čia konkrečiai kalba. Paprasti žmonės, prezidentė kalba apie tai, kad galbūt reikėtų ne kosmetinių kažkokių pataisimų štai pensijų sistemai antrai pakopai, bet iš esmės leisti žmonėms apsispręsti, patiems priimti sprendimus ir pasitraukti ir galbūt visą likusią sumą. Ar nereikėtų, kitaip tariant, nereikėtų daryti ne kosmetinių pataisimų, bet na, apskritai peržiūrėti visą šitą? Šiuo metu situacija yra tokia, kokia yra. 60% žmonių apskritai nenori turėti nieko bendro su antraja pakopa, o paklausti apie tai, kaip jie vertina pensijų reformą, turi turbūt 9 iš 10 pasako, kad jie vertina neigiamai. Mūsų požiūris yra labai paprastas ir jis pagristas Europos bendradarbiavimo plėtros organizacijos ekspertų nuomonę. Tos valstybės, kuriuose yra galimybė vienokią ar kitokią dalį susiklošius ypatingoms aplinkybėms paimti ir panaudoti, o tokių žmonių ir tokių atvejų tikrai galima sugalvoti nemažai. Tai gali būti ir kritiška, gyvybei pavojinga liga. Tai gali būti būsto įsigijimo klausimas. Tai gali būti na, tiesiog natūralios finansinės problemos, kurios ištinka šeimą. Kad žmonės tokią teisę turėtų. Ir čia tikrai šitokią praktiką naudoja pakankamai civilizuotos valstybės, tokios kaip Jungtinės Amerikos valstijos, Aha. Kanada, Lenkija, Italija. Didžioji Britanija, Naujoji Zelandija ir pastebėta, kad juose tokia na, garo nuleidimo arba galimybės panaudoti dalį pensijų fondų lėšų savo reikmėms kritinio atveju opcija neatgraso žmonės nuo dalyvavimo pensijų antrojoje pakopoje, o padrasina juos, nes jie žino, kad jie nebus įbaudžiavinti visam laikotarpiu. Žmonės nori didesnio to garo nuleidimo. Žinoma, turime siekti optimumą ir aš nesakau, kad 25% yra akmenyje ištašyta. Aš manau, kad jeigu yra normali politinė valia seime apie tai diskutuoti, galima apgalvoti tiek panaudojimo atvejus jų sąrašą, arba apskritai be atvejų, tiesiog žmonės savo nuožiūrą vieną kartą gyvenime tai gali padaryti. Ir patį dydį galima aptarti, bet tam turi būti normali valia ir neturi būti tos išankstinės arogancijos kai kurių buvusių ekspertų arba dabartinių vyriausybės patarėjų, o tiesiog suprasti, kad žmonės kartais gali gyventi sudėtingesnėje situacijoje, negu mes čia sėdėdami fantazuojame. Aleksandra Ketlerienė. Kalbant apie paprastus žmonės, labai daug žmonių dirba viešajame sektoriuje ir na, valdantieji irgi lyg ir bandė viešojo sektoriaus reformą daryti. Tačiau mes matome, kad trūksta mokytojų, gydytojų, policininkų, teisėjų. Kaip manote, ar tai nerodo na, šiokios tokios pasitikėjimo valstybė krizės, kad žmonės na, nebenori dirbti viešajame sektoriuje ir ką galima būtų na, iš esmės išspręsti? Jūs labai rimtą klausimą iškėlėte ir turbūt na, negalėčiau teikti, kad per pastaruosius kelis dešimtmečius pasitikėjimas valstybės tarnyba labai išaugo, atvirkščiai tam tikros valstybės tarnybos reformos lemia žmonių netikrumą, nepasitikėjimą sistemą ir galbūt baimę, kad na, jie tiesiog vieną gražią dieną gali būti atleisti. Aš išvelgčiau ir tam tikrų pozityvių dalykų valstybės tarnybos reformoje, kurią mes atlikome pastaruoju metu. Pirmiausia dėl to, kad daliai tarnautojų atlyginimai išaugo ir išaugo ganėtinai ženkliai. Tai tokia kategorija žmonių kaip teisėjai. Pernelyg anksti dabar daryti išvadas apie tai, kad teisėjų trūksta ir kad nėra konkursų. Ir aš beje ilgą laiką su tuo pat susidūriau, nes mes ką tik tai peržiūrime atlyginimus ir mes, aš manau, mes turėsime netrukus tą pozityvų efektą, kuomet mes matysime ir daugiau žmonių konkuruojančių dėl teisės, garbingos teisės tapti teisėjų ateityje. Dėl kitų kategorijų buvo padaryta neteisingai ir mes stengiamės tą neteisybę atitaisyti. Prokurorų atlyginimai turi didėti, nes tam tikras protingas santykis tarp prokurorų ir teisėjų atlyginimų turi būti garantuotas. Dėl mokytojų. Jūs esate teisi ta prasme, kad na, mokytojų atlyginimai yra vienas klausimas, bet yra daugybė kitų iššūkių susijusi su mokytojų darbo krūviu, su didelėmis klasėmis, su vis naujais biurokratiniais reikalavimais, kurie yra keliami mokytojams. Ir todėl mažiausiai ko norėtųsi, kad šitoje vietoje dialogas tarp ministerijos ir mokytojų būtų pagristas, tu darai tai neteisėtai, už tai būsi nubaustas, nestreikuok.
kad jis būtų, na, tiesiog normalus dialogas tarp dviejų vienas kitą gerbiančių pusių, siekiant atrasti tą bendrai priimtiną gėrį, susitarimą, ir mes manome, kad toks dialogas vis dar gali būti pasiektas. O mokytojams iš tikrųjų norėtųsi palinkėti, kad jie vis dėlto, na, atrastų savyje dar kartą jėgų patikėti valstybę ir jos gerais ketinimais. Aš suprantu, kad pasiekti 130% atlyginimą nuo vidutinio yra netoks paprastas uždavinys, ypač tuo metu, kai vidutinis darbo užmokestis sparčiai didėja, bet kad jie patikėtų valstybės ketinimais vis dėlto eiti šituo keliu ir gyvendinti savo pažadus, nesvarbu, kaip sudėtinga tai bebūtų padaryti. Mano pozicija yra tokia ir aš tikrai transliuosiu šitą savo poziciją abiem pusėm ir tikiuosi, kad vis dar įmanoma geranoriškai pabaigti šitą dialogą. Prezidentė, ir mūsų pokalbis eina į pabaigą, aš dar norėčiau sugrįžti prie jūsų atsakymo į klausimą, ar kandidatuos prezidento rinkimuose. Jūs pasakėt, kad vertinat, ką padarėt, galbūt, tai, ką galimai galėtumėt dar padaryti. Antroje kadencijoje jūs įvertinot ir savo klaidas, kokias jūs įvardintumėt klaidas? Tam tikra prasme, man pirmieji metai buvo iššūkių metas tuo požiūriu, kad aš turėjau mokytis tam tikrų politinio gyvenimo taisyklių. Ir dažnai tos taisyklės yra kiek kitokios negu visose kitose gyvenimo srityse. Aš pasitikėjau žmonėmis, aš pasitikėjau žmonių gera valia, aš pasitikėjau partijų gera valia. Tos geros valios aš nepamačiau tiek daug, kiek gerovės valstybė. Todėl jau eigoje teko šiek tiek keisti ir savo laikysiną, ir savo retoriką. Galbūt dėl to kartais susidarė, kaip jūs teisingai sakėte, įspūdis, kad ėjau į rinkimus su telkimo motyvu, o po to tapau konkuruojančių politinės scenos dalyviu. Tai tikrai yra tam tikra pamoka, kurią aš turėjau išmokti. Aš ją išmokau labai greitai, aš negaišiau tam laiko. Bet dabar aš geriau suprantu, kad prezidento galios yra labai įvairialypės ir galima labai išmintingai jomis pasinaudoti, visai nebūtinai griebiantis kažkokių tai ultimatyvių reikalavimų. Tiesiog yra galimybių susitarti kuomet yra noro, ypatingai iš mano partnerių, susitarti, ir aš tikiuosi, kad štai einant šituo keliu galima pasiekti dar daugiau, negu atakuojant kaktą sieną. Ačiū už atsakymus LRT forumui. Svečias prezidentas Gitanas Nausėda, dėkui, kad atvykote į studiją. Aleksandra Ketlerienė, LRT LT portalo vyriausio redaktoriaus pavaduotojas. Esmė ta, kad čia net nebuvo blogiausias Nausėdos pokalbis. Čia iš tikrųjų, jo klausimai čia buvo turbūt geriausi, nu, kokius aš esu girdėjęs bet kuriam pokalbį, nes tie kiti pokalbį būna, kuriuose daug sako, bet nieko nepasako. Pasako taip, kad nieko neužknistų ir panašiai konkrečių atsakymų dėl. Čia jis davė gan konkrečius atsakymus. Problema ta, kad aš jau juos girdėjęs. Ir tipo labai lėtai ir nuobodžiai kalba man tipo ir iš tos pusės. Bet pats kaip atsakymai į klausimus ir pats kaip, nu, kaip forumo tipo laida, jinai nebuvo bloga. Nu ir klausimai, aktualūs tarkim. Ir davė iš tikrųjų atsakymus, ne visur konkrečius, bet plus minus davė, ką jis yra tai, kada padaro. Tai neblogiausia laida su Nausėda, gerai, kurią žiūrėjau dabar. Jūs parašėt, kur pasisakiau pašnekėjus, tai pamėginam vieną pašnekėjus. Aš apie tai galvojau, man atrodo, už vakarą. Bet gal tai parodo, ant kiek tai neįdomi ir niekam nenaudinga pozicija, kad net nėra geresnių kandidatų į prezidento postą. Čia su mintim ta, kad kaip aš apibūnau idealiam pasaulyje, tokio prezidento kaip Nausėda, nu mano idealiam pasaulyje, tokio kandidato kaip Nausėda net neturėtų būti. Tipo, nei prezidento, nei kaip nei kaip kandidato, nei kaip prezidento. Ir dabar, kodėl aš tą sakiau? Tipo, kaip aš į tą žiūriu? Gerai. Yra daug kriterijų skirtingų, pagal ką žmonės renka prezidentus. Pavyzdžiui, vienas iš kriterijų, kur čia mano tas? O tai va, turi būti vyras aukštas gražus. Ir čia gan didelis kriterijus pasirodo, nes buvo netgi sloganas toks neišimtas. Kitas tada, pavyzdžiui, bus kriterijus. Privalo nesikeikti. O, pavyzdžiui, privalo nesikeikti visiškai tiesiog. Yra kultūringai kalbėti. Tada koks nors kitas bus. Turi sakyti tiesiai, kad ir su keiksmais. Pavyzdžiui, kitas kriterijus bus žmonėm, kur nu... Ale Trumpo rinkėjų, nu, kaip čia ta, jo, kokie, žinai, Trumpo rinkėjai, jiem nesvarbu, ar su keiksmažais, ar kažką, jis sako, kaip yra, žinai, nu, yra toksai kriterijus, pavyzdžiui, nu, kokių dar galima kriterijų, žinai, pagalvoti, už ką balsuoja, žinai, vieniem, pavyzdžiui, turi
cituoti mokslinius straipsnius, kitiem turi apeliuoti į emociją, faktai pohui vapšė. Yra visokių va tokių, tarkim, kriterijų, ne? Ir vieni yra mažesni, kiti yra didesni. Ir esmė, kad daug labai visokių, ne? Pavyzdžiui, kitam bus kriterijus tenais, kad jisai turi bendradarbiauti su visais. Aš dar užrašysiu šitą. Turi jisai galėti bendradarbiauti su visais, pavyzdžiui. Tada kitam kandidatas negali kalbėti su Šimonyte, pavyzdžiui. Tai aš jį prašau, Šimonyte, blėt. Negali kalbėti su Šimonyte, pavyzdžiui. Nu, yra įvairiausių kriterijų, ne? Ir dabar, kai mes vat kalbam, kai ten parašėt, pavyzdžiui, nu, kodėl nėra tų, pavyzdžiui, kandidatų geresnių, pavyzdžiui, ir panašiai. Gal neapsimoka, nes ta pozicija lieva ir panašiai. Man atrodo didžiausia problema, kodėl mes neturim tų gerų politikų, nes elektoratas yra didelė problema. Mūsų kaip suvokimas ir mūsų tie skirtingi kriterijai yra va, ta problema, kodėl. Nes, pavyzdžiui, gerai, mes dabar įsivaizduokit, turim kandidatą, kuris yra mokslu paremtas, tikrai sako, kiek įmanoma teisybė, jam rūpi, jam ir valstybė rūpi ir panašiai. Ir tada jisai nori raninti prezidentus. Ir tada pradeda, kaip čia, įvertinti situaciją. Gerai, tai žiūrėjai, ar tu esi vyras iš karto, ar tu esi vyras, pavyzdžiui, nes jeigu nesi vyras, tu iš karto, ne, kaip čia, netenki didelės dalies auditorijos, prieš kurie, nu, be kurios tu negali laimėti. Tu gali, pavyzdžiui, bendradarbiauti su visais, okei, okay, ir su Šimonyte dar nekalbėjai, tai apimi šituos du, ir sakai tiesiai, kartais pasikeiki, bet esi labai šaltas, emociškai ten žmogus ir faktai duomenis, bet tu apimi šituos tris punktus, tarkim, bet neapimi šito visai, ir tu jau negali būti prezidentas. Nepėmė iš šito ir negali būti prezidentas. Dar aišku, nereikia pamiršti, kad šitie dalykai overlapina. Pavyzdžiui, jeigu tu bendradarbiauji su visais, bet tada nesi vyras, nu, pavyzdžiui, šitie overlapina kažkiek. Tai tu gali paimti šito tik dalį bendradarbiautumas su visais, nu, ir, žodžiu, nu, taip turi laviruoti. Bet ir tada vat atsiranda vat tokie vat kandidatai. Tada kitas yra kaip Vėgėlė. Faktai ten nesvarbu savo žodžiai, belinkai vartoju, antivaksterius visus ten patrauksiu, žinai. Ta patrauksiu. Apimsiu tą grupę ir surinku 10 arba 11 procentų balsų gerai. Bet tada kitų, pavyzdžiui, nu, nebesurinku. Ir va tiesmė, kad kai yra tiek daug tragiškai neracionalių kriterijų, pagal kuriuos renka prezidentus, pagal kuriuos balsuoja, tu neturėsi, tipo, adekvačių prezidentų, iš kurių tu galėtum rinktis realiai. Tu visą laiką rinksiasi iš blogiausių. Nu, tas neišvengma, bet ta kartelė, man atrodo, turėtų būti aukštesnė. Nes dabar vėlgi grįžtam prie mano idealaus pasaulio, kur aš sakiau, mano idealiam pasaulio Nausėda net neturėtų būti. Nes mano idealiam pasaulio, mes investavome į švietimą, mes edukavome actually žmonės, kas yra kritinis mąstymas, kaip reikia vertinti informaciją, kaip iš viso spręsti, kas sako teisybė, kas ne. Iš yra protinga elektoratą ugdyti, kuris tada nevertins politiko pagal kriterijų, ar jisai vyras ir aukštas ir gražus, nes tai visiškai nesusiję su politika. Apie bendradarbiauja su visais geras kriterijus. Ar privalo nesikeikti? Debatable. Gal galima kažkokį argumentą pasakyti tam, ar atsakinėjai klausimus, ar dalyvauja debatuose, ar mokslas jam yra prie širdies, ar jis supranta, kas yra mokslas iš viso. Ar galėtų apibūdinti, kas yra teisybė, mokslinis procesas, argumentacija, teiginys. Ar jisai tiesiog rėkia dalykus, kurie populiarūs. Tipo, mes, mano idealiam pasaulyje, išimtumėm daug kriterijų, kurie yra tragiškai neobjektyvus, pagal jokį dalyką neturėtų būti politinis vertinimo kriterijus. Kur, pavyzdžiui, mano mama vertina. Man gražiai Nausėda savo žmoną atrodė per laidotuvės. O Šimonytės veido nekenčia. Man atrodo, didžioji dauguma žmonių turėtų sutarti, kad šitie kriterijai neturėtų egzistuoti. Ever, kai mes renkam politiką. Kuris atstovauja tada, nu, įstatymų leidime kokiam, ar ten balsavime, ar šalies valdyme. Šitie du kriterijai, kad tau gražusis, ar švarka gražų, nu, tipo, tai neturėtų. Tai, vat, mano idealiam pasauliai, tokių tupų kriterijų turėtų būti tiek išimta, iš viso, iš edukuotai žmonių. Nes tai yra visiškai neracionalūs argumentai. Kad tada lieka tik tokie, kur daug didesnis
diapazonas kandidatų galėtų kandidatuoti ir turėtų realų šansą laimėti. O ne tai, kada aš ne vyras, aš ne aukštas, aš ne gražus, aš to neturiu ir dėl to aš negaliu kandidatuoti. Nes ką mes dabar turim? Žiauriai mažą pasirinkimą žmonių, kurie iš vis gali būti prezidentais pagal tuos kriterijus. Nes tie, kurie norėtų būti prezidentu, jiem iškart pasako, tu literaliai neturi šansų, nes tu netitinki 9% tų visiškai idiotiškų argumentų. Čia tame yra problema, kaip aš matau, tipo. Ir todėl mes turim gan prastą pasirinkimą, bet todėl aš ir sakau, mes turim visuomenės elektoratą turim gerinti. O kai gerini elektoratą, sumažėja tupų vertinimų, sumažėja tupų tiesiog grupių mažų, tada padidėja tos kitos grupės ir tada į tas kitas grupės jau, kurios nu, objektyviai geresnės būtų, kandidatuos ir jų balsą mėgins gauti adekvatus prezidentai, kandidatai tipo į prezidentus. Tai aš, žodžiu, taip įsivaizduoju šitą, kodėl... Bet aš kaltinu tiesiog elektoratą iš esmės, mūsų ar švietimo sistema ten, kodėl elektoratas tūpas, čia galima daug visokių dalykų daryti. Gal per mažą darbą atliekame redukuojant ir galbūt ir laidos tūpina ir panašiai, bet esmė yra pagrindė žmonės, kuriuos reikia edukuoti, mums reikia patiems save edukuoti ir tada savo aplinką edukuoti, pradėti nuo savęs ir kiek galima paskleisti aplinkui save tuos gerus dalykus ir šitaip tipo keisti tą visuomenę, nes tas pakeis ir politikus eventually. Ok, ką nori pasakyti, Šauk? Tai. Tam iš pradžių paskaičiu čia tą ir sakau, kad iš karto sumakalavo, tiksliau, aš sumakalavau didžiai dalim. Tai jau geriau plepėkim ties pradžio, kas gal spalti nesusmakalavo. Tai gerai, tai mano palyginimas buvo taikytas į priešingą pusę, prieš tavo. Ir aš sakiau, kad taupyt kariuomeniai tas pats, kas taupyt su prezervatyvais. Ir to tokoje, kad mano palyginimas neteisingas. Tu sakai, atakai priešingą pusę, čia tu kalbi apie ką, kokią priešingą pusę? Ta, kad reikia, nu, viena iš tų minčių. Ne, tada, kai rentinai, kad taupyt kariuomeniai šiuo atveju, nes okay. Jį yra tikimybė, kad sumažės tikimybė, kad rusai puls ir investuot į kažkur. Okei, okay. Nu, visų pirma, sakau, čia vienas iš mąstymo būdų, jas viena iš pusių. Aš manau, kad kariuomenė mes turime investuoti, sakau, mes galėtumėm surizikuoti ir va tokį ant va banko sužaisti, nes dabar, kad mus puls rizikuoti. Na, tas panašaus ir jau. Okei, okay. Tai jo, tai tas palyginimas tragiškas. Na ir tada aš šoviau palyginimą taupyt kariuomeniai, tas pats, kas taupyt su prezervatyvus. Aha. Jo, bet kokį man palyginis neteisingas ir gerai. Aš dabar bandau kažkiek apginti savo palyginimą. Palyginime man yra kintamasis, tarkim, sumažės tikimybė, kad rūsų išpuls mus. Ir taip pat su prezervatyvus yra tikimybė, nes taip pat moteriams, taip pat kai kuris laiko tarpis būna sumažėjus pasitikėjimo tikimybė. Ir yra rizikas kintamasis. O ką? Ok, jo. Šito nežinai? Ne. Ne iš tos pusės mes žiūrim. Tam, kad palyginimas veiktų, jis turi atitikti praeitą. Bet čia, matai, labiau ne, kad aš bandau lyginti su tavo palyginimu, gal kažkiek į tavo situaciją orientuotis, bet lemba. Bet čia galų gale to takvai manėčiai palyginimą. Jo, nes jis tragiškai netinka. Tai matai, ne, matai, kad orientuočiaus, man užtenka kintamoje, o šitą man užtenka sumažėjęs sėkimybės kintamoje. Kaip čia perfrazuosiu gal tada, kaip man approachin šitą, gerai. Kai mes sakom, kad žiūrėk, mūsų praškai nėra jokios rizikos, kad rusai puls, tai gal geriau tipo investuojame kažką kitką, negu dabar į armiją. Tavo palyginimas yra tas, kad prezervatyvus mes naudojam dėl to, kad yra didelė rizika, kad bus vaikas, arba lygas perduosi, ar kažką, yra didelė rizika. Todėl šitas iškart palyginimas krenta. Todėl aš daviau tau iškart paaiškinimą, kad tas palyginimas netinka, nes gerai, o įsivaizduo, kad pastoti tikimybė yra 0,01%. Nes kad rusai puls NATO šalį Lietuvą yra labai labai mažas, man atrodo, šansas. Tai jeigu... Nu, bet žinai, tai būtent tu, iš... Tu gali teikti, kad mažas, bet ar geriau... Na, bet žinai, čia vėl mūsų nuomonė. Jo, bet čia argumentas ir buvo, kadangi tikimybė, kad rusai puls yra maža, tipo vienas iš tų galimų vertinimų stadijos. Nu taip, rizikos kintamasis, bet apskups, tai jo, man irgi, tai yra rizikos kintamasis.
Nu jo, bet todėl šitas pavyzdys ir yra blogas. Nes tavo pavyzdį, tai kad tu neapsidraudžiant su prezervatyvu to, su armija, šitam pavyzdį šansas yra milžiniškas, kad tave pulus. Todėl tu negali to pavyzdžio, to pasakymo taikyti. Vėl pakartok. Tavo pavyzdį, kur tu pasakėjai, taip. Šansas, kad susilauksi vaiko, jeigu neapsidrausi, jeigu nenaudosi prezervatyvo, arba ten, nu, neigiamą efektą turėsi, yra milžiniškas. Todėl šitas palyginimas netinka, todėl aš tau ir prašiau gerai. O jeigu bus 0,1%... Bet jis yra sumažėjęs ir tos kaip 0,1, bet kaip tu gali įrodyti, kad 0,1? Jo, čia nesvarbu koks... Jo, nesvarbu koks, aš sakyčiau, gal net mažesnis, aš sakyčiau, gerai, 1%, bet čia netame esmė, palyginimas pats neveikia. Nes tu negali to sakyti, nes skirtinga situacija. Vienoje situacijoje, kad puls yra labai mažas šansas, koks būtų 1-2%, kitoje pusėje, tarkim, ten 5%. Vėl iš naujo. Nes tas pats gyra ir mano palyginime. Ne, tavo palyginime negali taip sakyti, nes yra daug didesnis incentivas naudoti prezervatyvą. Nes rizika, jeigu nenaudosi, yra masyviai didesnė. Masyviai didesnė. Iki tokio lygio, kad tau jau net nebeapsimoka netgi. Gerai, žiūrėk, iš paskaičiavimo pusę žiūrim. Gerai. Tai rusai puls, tarkim, yra šansas 1%, tarkim, nesvarbu dabar, bet paimkim 1%. Jeigu užpuls, 100 eurų, tarkim, 100 eurų statum, jeigu užpuls, kaip čia, blėt, parodyti, iš tos tokios EV pusės, žinai. Jeigu užpuls, mes prarandam 100 eurų, 1 euro tipo, nes 1%, o jeigu neužpuls, mes gaunam 99. Dabar jeigu mes apsidraudžiam ant kariuomenės, išleidžiam 8... Ai, pagauna, tu turi įmenį tą startinį pointą. Jo, ir tarkim, jeigu mes išleidžiam ant kariuomenės, pavyzdžiui, 8, mums lieka, palas, aš pabaigsiu tam, mums lieka, tarkim, 15 tų eurų. Bet karaliu, nepertraukite. Nu. Ai. Ne, čia, bandžiu. Jo, okay. Too advanced, va. Tai, o kodėl vat neveikia tas prezervatyvo, vat pavyzdys iš karto? Nes tai asiumina, kad rizika ta pati, bet tai nėra ta pati. Nes, tipo, šitoj vietoj mūsų returnas būtų net praktiškai turbūt minusą. Nes mes rizikuojam, pavyzdžiui, 100 eurų paradinam, jeigu mes nenaudojam, neišleidžiam nieko, nu, tarkim, 8%, kad arba užkrėsim lyga, arba ten vaikas bus, ir mums tiesiog tragiškai minusas. Yra žiauriai didelė rizika ir realiai vertinant yra žiauriai minusinis expected value. Todėl tas palyginimas neveikia. Nes šito atveju, kur, tarkim, kad mūsų užplus yra 1%, čia, pavyzdžiui, neinvestuoti kariuomenę, neapsidrausti. Realiai plus EV greičiausiai būtų. Dabar, jeigu mes sakom, kad mūsų puls yra šansas 2%, tada turbūt artėjau link gero to, kad būtų geras pavyzdys. Bet tame yra argumentas. Kai yra tikimybė žiauriai maža ir, kaip pasakau, paimti vienas iš tų scenarių, paimti, kad, nu, praškai tikimybės nėra. Rusai nėra NATO šalies polė, jie visiškai išsekė, praškai nėra galimybės, kai jie puls. Ten jeigu yra 0,5%, maks 1%. Tai tada visiškai atrodo nelogiškai investuoti į gynybą. Tai todėl šitam kontekstu tas pavyzdys tipo netinka, nes tas pavyzdys įvardina, kad ta rizika yra daug, daug didesnė. Todėl aš iš karto atsakymą ir papasakojau, kad tipo, o kas bus, jeigu nenaudojant bus, pavyzdžiui, 1%, arba 0,1, atrodo aš parašiau. Nu, nes tada ir subyra tas vat, pavyzdys, kad tipo, tas pats, kas be prezervatyvo, tipo, požiūris. Okay. Bet gerai, tada pamatysiu vėl paspakuliuoti su savo naudai. Nu. Koks tada yra startinis pointas, nuo to procentą, kad apvaisinimo normaliam sąlygom. Ką? Politinį aktą. Na, blem, kaip čia tau pasakės? Atipo, kok šansas, kad tu, jeigu nesisaugai, vaiką susilauksi? Taip. 50-50. Ar tikrai? Arba yra, arba ne. nes tarkim, žmonės yra, kur mėnesį, metus drožia irgi tik nieko. Jo, bet čia priklausys tai grinai. Irgi, žinai. Nu tai apie ką mes klumom, kolegė. Taip, pala, jeigu mes tada lyginsim situaciją. Aš tarkim, va pats, be prezervatyvo, nors blemba,
Čia lygiai tada su situacija gerai. Argumentas kaip savo patirtys netikščia. Tada čia kalbam apie tą situaciją, kur moteris nevaisinga. Ar tada yra prasmė prezervatyvus pirkti? Ar... Aš tą pasakysiu su tavo moterim. My God. Va, tavo mamo geras pavyzdys. Labai geras pavyzdys. Gerai. Ne, man rašo connected, tai čia atsijaučia mane užbanai iš mamos bairį. Ir... Ne, tu man atrodo trukai ir Discord'e akimirkai, bet... Ai, jo, man gyvūnų. Gerai, nu... Ne, kontracepcija kitas atvejis, mes šnekam defaultiniais būdais. Jo, aš nežinau, kokie yra šansai, bet tipo tai, kad... Nu, jo, aš atakau tiesiog šitą patį. O paskui apie tą švietimą, tai ten švietimas nebirgo, ten tiesiog bet kokia investicija, ten placeholder. Jo, ten to prisignau. Jo, aš žodžiu žiūriu iš tokio... Jo, aš tiesiog žiūrėjau į tą, iš tokios grinai EV pusės maždaug. Grinai ilgojo laikotarpiu, kas labiau vat, apsimokėjo. Ir tada tu vat, patikai tą pavyzdį, kur tokia masyvi rizika, kad tipo, nu, tas... Minusinis EV netgi laikotarpiu, todėl ir negalima tokio pavyzdžio naudoti, tai vien dėl to. Žinai, kad reiškia EV, esi pokerį žaidęs? EV tai... Expected values. Ja. Yeah. Jo, aš tą principą labai dažnai, kur taiku, man atrodo, visą gyvenimą aš tą taiku, praškai visur mano. Kaip ir pradėjau žaisti su visai šitai hudais ir panašiai, bet labai greitai dingo noras. Uf, brutal dalykas. Gerai. Žinai, darbas rado normalų. Kokį? Nespaudai. Kur? Nespaudai. Pal, tu susiradai darbą nespaudoj? Ne, sakau nespaudai. Aš nesupratau. Ne, spaudai. Tai kai nenoriu sakyti viešai kokią dalyką. Va, nenori viešintis. Ai, tipo, ne čatui, nes... Oh, Jesus Christ! Okay, supratau. Okay. Jisai sisteminis, Landsberginis, confirmed, VSD dirba. Viskas, aiškus. Veipo, jakiau, ne. Baryga, bot, tiesiog. Ką jūs vyrai, manęs čia jau tiek nevertinu. Only fans, baryga, visas geriausias profesijas, jau kitaip pasakai. Arba šnipas, arba sisteminis Landsberginis, arba only fansai, arba narkotikus tumdor moterim prekiauja. Visi geriausi iš karto. Okay, viskas. Gerai. Aš pasakau savo daugiau netvarką pridurti. Gerai, all good. Gerai, viskas. Tiek. Įtikai. Kaip čia šiungti? Aš nerandu kaip išjungti. Tau gal padėt? Okay. Okay. Oh, wow. Okay, tragiškas. Okay. Beje, bebras už tai baną gavo. Nepamirškim, kad vieną maldelę bebrui 9000, nes jis sakė, dikus teisus karalius lopas, bet iš tikrųjų dikus taip negalvoja, kad aš lopas. Tiesiog ir bebras gavo baną ir tiek. Oh my goodness. Koks vakaras ilgas, kaip širdį man gelia. Man jis mėna.